Canes, change your soda. Vakaras visiems krepšinio įstruoliams, su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir šiandien mes esame Kauno Žalgirio arenoje, kur šeimininkai. Kauno Žalgirio krepšininkai netrukus susikaus su Alytaus Dzūkijos ekipa turnyro lentelėje. Šias dvi ekipas skiria tikra praraja, 13 pergalių žalgiriečiai žygiuoja pirmoje vietoje su 20 pergalių per 23 rungtynes. Tuo tarpu Alytaus Dzūkijos ekipa turi 7 pergalės, iškovotas per 23 rungtynes ir yra patyrusi 16 pralaimėjimų. Kauno Žalgirio ekipa du kartus šiame sezone susitiko su alitiškiais, iškovotos dvi pergalės Alituje ir čia Kaune. Pastarosiose rungtynėse žalgiriečiai Kaune nugalėjo Alitaus komandą 72-60. Tai nebuvo ypatingai rezultatyvios rungtynės, tačiau mes puikiai suprantame, kad Kauno Žalgirio komandos didžiausi uždaviniai kol kas kovojant su lentelės apačios komandomis yra pasiruošti Eurolygos ekipai ir patausoti lyderius. Jūsų ekranuose Alytaus Dzūkijos komandos sudėtis, kurios gretose mes nematysime kipriečio Niko Stelianu, kuris patyrė traumą Karaliaus Mindaugo taurės turnyro bronzinio finalo metu. Nematysime ir Povilo Čukino, kuris antrojo FIBA pasaulio taurės turnyro atrankos etapo lango metu patyrė traumą treniruotėje ir negalės rungtyniauti. Kauno Žalgirio komandoje nėra sirguliuojančio Beno Udricho ir rungtynėms nėra registruotas Martynas Arlauskas. O šį mačą mes komentuosime dviese, sporto komentatoriai aš Rytis Kazlauskas ir mano kolega Žilvinas Aleksandravičius. Na, kol matome abiejų komandų starto penketų, Žilvinai, noriu tavęs paklausti. Alitiškai pateikė tikrą staigmeną SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje, nugalėdami Klaipėdos Neptūno komandą. Ar tu manai, kad šiose rungtynėse alitiškai gali būti, na, jeigu ne arti sensacijos, tai bent jau arti geros kovos su Kauno Žalgirio klubu? Sveikas gyvas rytis, sveiki gyvi Lietuvos krepšinio aistruoliai. Čia dar ir šių rungtynių arbitrų trijo, be jokios abejonės tai. Ir tam yra keli faktai. Pirmiausia, pradėkime nuo to, kad trenerių štabas vis dar yra naujas, ar ne? Žaidėjai vis dar ieško savęs, nori įrodyti Talarui Varakui savo vertę ir nori užsitarnauti daugiau minučių. Antras momentas, po SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro praėjo ilgoka pauzė ir komanda neturėjo žaidimo praktikos. Buvo sužaistas tik vienintelis už uždarų durų mačas su Šiaulių ekipa, tačiau, kas sakė klubo atstovai, tos rungtynės buvo žaidžiamas nepagrindinės sudėties tiesiog palaikyti sportinę kondiciją. Duot atsiskleis jauniesiams krepšininkams, nuo šiauliečiai žaidė pagrindinę sudėtimį įskyrus Lietuvos rinktinė atstovavusi Lauryną Birutį. Dar vienas dalykas, pažiūrėkime į situaciją turnyro lentelėje, ką sakė ryti tebūnie, komanda skiria didelę praraje, tačiau abie ekipos sprendžia savo uždavinius. Žalgirio tikslas be abejo laimėti reguliarųjį sezoną, nuo Dzūkai su 7 pergalėmis dabar yra tik per 2 laimėjimus nuo 5 vietoje esančių Pasvalio pieno žvaigždžių. Panevėžyje šį vakarą žaidžia pieno žvaigždės, ten apie pergalę kalbėti nebus taip lengva, taip kad aš manau, kad be to dar vienas dalykas, didelė rotacija žaidėjų sudėtyje. Buvo Keitinas Reinhardas tikras lyderis. Jo nėra, ką pats minėjai, nėra Stilianų šiose rungtynėse, kuris puikiai įsipaišė žaidimo schemas. Jo taip pat šiose rungtynėse nėra. Yra keli naujai atvykę žmonės ir tam pačiam Keilisonui reikia rodyti. Perišui pečiu reikia save rodyti. Reikia save rodyti ir Alanui Viginsui taip, kad Dzūkai tiesiog neturi ko prarasti. Jų psichologinio spaudimas tikrai neslegia. Taip, ir ginčių kamuolys yra metamas į orą ir pirmoji rungtynių taka priklauso Kauno Žalgirio komandai. Beje, kartu su naujoju vyriausiuoju treneriu Alaru Varaku, Dzūkai jau yra sužaidę 7 rungtynes BCF LKL čempionate ir iškovoja tik vieną pergalę, nugalėdami Utenos Juventus ekipą. Skambi pergalė, tačiau buvo pralaimėta turnyro lentelės kaimynams, Kėdainių Nevėžiui ir Šiaulių klubams. Tos dvi pergalės dabar būtų leidusios Dzūkijos komandai būti net ir 5 turnyro lentelės vietoje, bent jau dalintis tą turnyro lentelės poziciją su kitais klubais. Dabargi alitiškiai yra 8 ir netgi
netgi jeigu šiandien pateiktų didžiulę staigmeną ir nugalėtų Kauno Žalgirį, jie dar negalėtų aplenkti Šiaulių komandos, kuri turi vieną pergalę daugiau, tačiau šiauliečiai šiame sezone per tris tarpusavio rungtynes su Alytiškiais yra pasiekę dvi pergalės. Na, apskritai, jeigu mes kalbėtume apie Dzūkų komandą, su visomis permainomis, su permainomis trenerių štabė ekipa yra labai nestabili. Komanda gali mes vos daugiau nei pusšimtį taškų. Tarkime, kaip rungtynėse su Lietkabeliu namo arenoje komanda, gali Šiauliuose mes daugiau nei šimtą taškų, taip kad tu nežinai, kaip susiklosi šios rungtynės. Pavyks pataikyti, pavyks sėkmingai sužaisti vienas prieš vieną. Pirmiausia, ar pavyks sustabdyti Žalgirio priekinę liniją, ten nebejotinai pranašumą turi kauniečiai. O čia Anatolijus Kašyrovas išprovokuoja po susikeitimo likusį prie jo Edgarą Ulanovą. Ulanovui įrašyta pirmoji pražanga, pirmoji ir komandinė Kauno Žalgiriui. Na, mes galime kalbėti taip, kad Alytaus komanda iškovoja bene savo skambiausią pergalę SIL Karalius Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje nugalėdama Neptūną. Ir tai buvo bene skambiausią pergalę per pastaruosius kelis Alytaus Dzūkijos komandos sezonus. Tie sezonai kol kas buvo slogus ir šis sezonas kol kas nekvėpė aukštais rezultatais. Belieka tikėtis Dzūkus ir galiams, kad likusioje sezono dalyje ši sudėtis, kuri tikrai gali iškovoti vieną kitą pergalę, dar leis komandai palipėti keliomis pozicijomis į turnyro lentelės viršų. Na, kita vertus, ryte nepamirškime, kad prieš tą skambę pergalę buvo labai labai skaudus pralaimėjimas BCF LKL pirmenybėse ir galbūt tai padarė savotišką meškos paslaugą Neptūnui. Tai be jokios abejonės, Neptūnas vienu metu pirmavo 50-14, o jau mažiau negu po savaitės Neptūnas namuose pralaimėjo ketvirtfinalio susitikimą. Čia Akselis Tupanas pastaruoju metu pakiliai rungtyniaujantis Eurolygoje ir šią savaitę užfiksavęs savo geriausią karjeros rezultatą mače su varžovų ekipa iš Barcelonos. 21 taškas toks buvo Akselio Tupano rezultatas, o čia Dzūkų ataka, Kelisonas, jo metimas iš toli, 3 taškai. Nova. Gedimino Žalalio rezultatyvus perdimas antroje atako iš eilės. Dzūkai bando ieškot kelio link varžovų krepšio prie baudos aikštelės. Taip, ir Čarlzas Kelisonas, kuris pastaruoju metu buvo kritikuojamas už savo prastą įsiliejimą į Alytaus Dzūkijos komandos gretas, pataikė tik ketvirtąjį tritaškį. Iš dešimties. Taip. 4 iš 10, na, apskritai, jeigu mes kalbėtume apie tuos žmonės, kurie daugiausiai mesdavo iš tolimo nuotolio, buvo Alejandro Fernandesas, buvo Keitinas Reinhardas, bet tą gali padaryti Kelisonas. Žalgiris kol kas irgi bando laužti iš artimo nuotolio Edgaras Ulanovas tos prie baudos metimo linijos. Ko reikia bijo Dzūkams? Pirmiausia, Žalgirio spaudimo. Tai yra viena, antra negali, tiesiog negali Alarovaro kauklėtiniai iš karto leisti aikštės šeimininkams pabėgti priekį, nes po to sugrįžti mačą bus, na, turbūt, kad neįmanoma. Visą laiką turi alsuoti nugarą, turi žaisti maksimaliai gerai, turi pataikyti gerai. Turi sėkmingai sužaisti gynyboje baudos aikštelėje. Taip, be jokios abejonės, jeigu Žalgiris šaus į priekį tokiai komandai, kuri dabar turi mažesnę rotaciją kaip Alytaus Dzūkijos ekipa, bus labai sunku pasivyti daugkartinius LKL čempionus. Edgaras Ulanovas pataiko abu kartus nuo baudų metimo linijos. Čia Kevinas Pangosas iš labai arti pasitinka Perišą Petį, vieną iš labai įdomių naujokų Alytaus Dzūkijos komandoje. Jis ypatingai sėkmingai atrodė Karalius Mindaugo turės turnyro metu. Lietuvos krepšinio lygoje dar trūksta geresnio žaidimo Pečiui, o čia Gediminas Žalalis metimas iš toli. Na, ką sakė Algirdas Brazys, jį džiugina tie lietuviški momentai Alytaus komandai, ar tai būtų Petrilevičius, ar tai būtų Žalalis, prieš tai rezultatyvus perdavimas. Tritaškis ir dabar sėkminga gynyba prieš Edgarą Ulanovą. Teikia vilčių. O čia Viginsas buvo su kamuoliu, jis yra atiduodamas Perišui Petį. Pažiūrėkime, kaip toli žaidžia Kašyrovas. Stengiasi išplės žalgiriečių gynybą. Kaip aukštai daroma 2 prieš 2, kad būtų daug erdvės į žaidžiančiam kamuolį krepšininkui, kuris tą erdvę naudojasi. Tik pataikyti nepavyksta. Sudėtingas Perišo Petį metimas. Įdomus momentas, Žalalis prasižengė, laukia arbitro švilpuko. Jis buvo šiek tiek pavėluotai. Taip, pražanga yra fiksuojama. Gytis Vilius, Mantas Butvila, Žydrūnas Paliušis yra šių rungtynių arbitrai, o mačo komisaras Algirdas Bataitis. Ir jau ketvirtoji komandinė Alytiškiams. Šiame ketvirtyje sužaidus vos mažiau negu pustrečios minutės. Edgaras Ulanovas, Kevinas Pangosas. Žalalis dirba su Pauliumi Jankūnu. Ir štai, ta kibi gynyba jau davė daug šaltinio produkto, tai yra pražangų. Jankūnas atšokęs atakuoja, sudėtingas kapitono metimas. Na, firminis galima sakyti. Pauliaus dvitaškis. Vėl, tik prilaiko kol kas žalgiriečiai, tik prilaiko kamuolį išmetantį ir gaunantį žaidėjus. Pangos užduotis atkirs Dzūkų į žaidėją nuo likusio komandos ketverto.
na, ne pati lengviausia užduotis, Perišas Peti yra tvirtai sudėtas į žaidėjas, o čia Anatolijus Kaširovas ir jis pataiko iš tolimos distancijos, jau trečias dzūkų pataikytas tritaškis. Ir viskas praktiškai yra sumetama iš perimetro, kas vėl yra labai svarbu šiose rungtynėse. Įsiveržimas, numetimas, savalaikis perdavimas ir dzūkai metė kaip iš eilutės. Trys krepšininkai metė, trys pataikė, o Vyginsas greitajame puolime 5-0 atkarpėlė. Ir užsivedė, atrodo, Alytaus Dzūkijos krepšininkai, jeigu dalis tų tritaškių buvo visai netikėti, dabar buvo praleistas ir Elono Viginso greitas reidas į Žalgirio baudos aikštelę. Ir kaip bebūtų, pirmas keitimą ruošia Alaras Varakas, o ne Šarūnas Jasikevičius, Mindaugas Sušinskas netrukus pasirodys aikštėje. Na, Alaras Varakas nori palaikyti greitą tempą ir rungtyniauti prie Žalgirį greitai, užklumpant žalgiriečių gynybą nepasiruošusią, Sušinskas galės pridėti greičio. Prašo Paulius Jankūnas keitimo vietoj, o pasirodys Vaitas aikštėje, Sušinskas keičia Gediminą Žalalį, kuris rezultatyvų perdavimą įsirašė ir pas tritaškį pataikė. Taip, prieš rungtynes kalbėjo Šarūnas Jasikevičius, kad reikia vengti greito alytiškių žaidimo, ypatingai Paulius Petrilevičius, tačiau Petrilevičius dar net nedebiutavo šiame mače. O alytiškiai kol kas gana sėkmingai rungtyniauja, bent jau per pirmojo kėlinio pusę. Na, tai vėl gali būti Alaro Varako taktiniai žaidimai, nebejotinas Petrilevičius lyderis šiame sezone savo komandoje. Gali būti, kad Žalgiris modeliavo žaidimą prieš lyderį ir čia tam tikras netikėtumo faktorius, kuris suveikė. Sakykime, su kaupu, nes ir be jo, plus 7, tačiau išnaudotas pražangų limitas Žalgiriui, manau, leis greit atsities. Taip, netikėtumą pavyko pateikti Alarui Varakui. Žiūrėsime, ar ilgai Dzūkija išlaikys tą pranašumą. Na, sumetė tritaškis Dzūkai, o štai čia ir visa paslaptis. Taip, vienas netikėtas tritaškis iš Kaširovo, kadangi šiame sezone Kaširovas iš toli metė tik 5 kartus, bet CPLKL čempionate vieną kartą buvo pataikęs, labai retai iš toli metantis žaidėjas įsūdė vieną tolimą metimą, galima nebejoti, daug staigmenėlių iš Kaširovo metant tritaškių šiandien nebus. Na, Gediminas Žalalis irgi tikrai nėra snaiperis, 16 tritaškį pataikė iš 48 šiame sezone. Asmeniškai ginasi žalgiriečiai. Tai Dzūkijos ekipa nėra patikima snaiperių komanda, viena iš prasčiausiai lygoje tritaškius metančių ekipų. Žalgiris apskritai mažiausiai tritaškių išmetantį ekipą, tačiau pagal taiklumo procentą žalgiriečiai tarp pirmaujančių komandų. Kelisonas. Kaširovas su Kelisonu, šis nieko nelaukdamas. Pirmą tritaškį prameta Dzūkija sužaidus 4 minutės. Na, labai reikia pasitikėjimo savo jėgomis tokiam žaidėjui kaip Čarlzas Kelisonas. Minėjome, kad jo įsiliejimas į Alytaus Dzūkijos komandos gretas nebuvo pats sėkmingiausias. Čia Deivisas iš pokrepšio nepataiko pirmoji bandymų, antrojo nesuteikė visgi Alytaus Dzūkijos komanda. Na, kol kas pasižiūrėkime, ką Žalgiris pataikė iš artimo nuotolio. Paulius Jankūnas savo firminis atšokimu. Daugiau baudos aikštelė yra gana gerai uždaryta. Na, taip, tokiu atveju rungtyniaujant prie Žalgirį dauguma komandų rizikuoja ir taiko kiek laisvesnė gynyba ties perimetru, uždarydama savo baudos aikštelę, taip ir Dzūkijos atveju, manau, būtų visai logiška pasielgti, saugoti savo baudos aikštelę ir atverti tritaškio perimetrą. Na, Paulius Petrilevičius netrukus pasirodys aikštėje, o tas Kaširovo atitraukimas nuo baudos aikštelės yra susijęs su šio ruso universalumu. Kartą mes tai pamatėme, Tipanas nesiryžo mesti iš toli, Pangosas laisvas, pro šalį skriejo kamuolys, Viginsas įliečia paskutinis. Varakas rotuoja dažniau savo sudėtį. Petrilevičius keis turbūt Viginsą, bet visą tai po minutės pertraukėlės. BetSafe lažybos kazino. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Come on.
tikra krepšinio diena šiandien, bet Safe LKL čempionate iš viso vyks net 4 rungtynės. Vienerios čia Kaune jau prasidėjo, prasidėjo vienerios ir Klaipėdoje, kur Neptūnas kovoja su Kėdainių Nevėžio ekipa. Ten rezultatas kol kas 21-18 įpusėjus antrajam kėliniui priekyje 3 taškais Kėdainių Nevėžis. Netrukus prasidės rungtynės Šiauliuose, kur Šiauliai susitiks su Utenos Juventus ekipa ir vėliausias rungtynės startuos nuo 18:15 po Nevėžyje, kur Lietkabelis žais su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Taigi rezultatus iš kitų arenų karts nuo karto mes pranešime. Čia Čarlzas Kelisonas kovoja dėl kamuolio, tačiau aukštesnis Brendonas Deivisas jį pirmasis nusigalbė. Lieka ir Pangosas, lieka ir Ulanovas, žaidė nuo pirmųjų rungtynių minučių, lieka ir Tupanas. Dar vienas momentas, kai pirmoji bandymų Žalgiris iš baudos aikštelės taškų nepelno. Mobili tokie klampi. Dzūkų gynyba baudos aikštelė. Apie tai buvo galima galvoti prieš rungtynės. Akivaizdžiai priekinė linija Žalgirio yra stipresnė. Taip, ir čia firminis Edgaro Ulanovo žaidimas ant duselio. Pirmoji bandymų nepavyksta, antroju atsikovotas kamuolys ir dar išprovokuota varžovo pražanga. Na, šiandien dzūkams reikia dairytis į pražangų statistiką. Minėjome, kad šios komandos rotacija yra šiek tiek sumažėjusi. Nėra Povilo Čiukino, nėra Niko Stilijanų. Akivaizdu, kad kai kuriuose pozicijose žaidėjų rotacijos galimybės yra žymiai mažesnės. Ir manau, kad dar vienas aspektas, kuris gali kankinti Alarą Varaką, priklausys nuo Anatolijaus Kaširovo buvimo aikštėje. Jis yra klampiau užpult Žalgirio baudos aikštelėje, jo nėra. Vygintas nebus toks stabilus žaisdamas ties perimetru, nei Rusas. Taip, kad to produktyvumo gali būti mažiau. Taip, žiūrėsime, kaip tai seksis išpildyti Dzūkijos komandai tą mažesnę rotaciją ir jos galimybės jau vėlesnėje mačo eigoje. Kol kas Dzūkai ir toliau turi pranašumą, tačiau Žalgiris mažyčiai žingsneliais pradeda artėti prie Alitiškių. Serija 4-0, tokia taškų serija kol kas laimi žalgiriečiai. O čia pasižiūrėkime, dar bandymas paspausti šeimininkus nuo galinės linijos, turint jau dabar 5 pražangas. Vaitas. Deivisas. Taip, Deivisas kol kas įkalintas Kaširovo gynyboje. Greitesnis yra žinoma Brendonas Deivisas. Dabar bandė greičiu žaisdamas veidų į Rusą įveikti savo oponentą. Dabar ryti mes galim suskaičiuoti Žalgirio metimus iš tolimo nuotolio. Jau buvo vos 2. Visa kita yra bandoma laužti iš baudos aikštelės. Tačiau pataikytas tik 1 iš 7 metimų. Tik vienas. Visa kita yra pelnyta baudų metimais. Petrilevičius 3 klaidą uždirba savo komandai, o čia X-faktorius Paulius Danisevičius pasirodo aikštėje dabar, pakeitė starto 5, mačą pradėjusi Čarlzą Keilisoną. Na, labai pakiliai rungtyniauja Paulius Danisevičius, ypatingai SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyre, kur jis rinkdavo po 11 taškų. Bronzinėme mače jis apskritai pasiekė savo karjeros rekordą, rungtyniaudamas Alytuje, pelnė net 14 taškų į Panevėžio Lietkabelio komandos krepšį. Ir buvo tiesiog smagu stebėti nediduko į žaidėjo pasirodymą, drąsiai nerdavo į varžovų baudos aikšteles. LKL čempionate irgi, kuomet pasitraukė iš komandos Alejandras Hernandezas, atsirado mažesnė konkurencija, galbūt atsirado ir daugiau pasitikėjimo savo jėgomis šiam 1,78 cm ūgio gynėjui. Nesužaidė ir Čarlzas Kelisonas, kadalių rungtynių akivaizdu, kad Alarui Varakui reikėjo labiau remtis ir Paulius Danisevičius paslaugomis, o jis ir demonstravo tikrai neblogą pasirodymą. Na, be abejo, čia galima sieti tą su trenerių rotacija, nors trenerių štabe likęs ir Valdemaras Komičius, Nikola Vasilijos, aišku, apšvietė estą labai greitai, kas ir kaip čia yra, kas ką gali, kas ko negali, bet vis tiek, tu atėjus naujam specialistui, rodai save su 2-guba, 3-guba, 4-guba energija, jo lab, kad reguliarusis sezonas artėja į pabaigą ir kiekvienas mačas Alytiškiams ypač yra gyvybės mirties klausimas. Pora pralaimėjimų krenti į dugną, lieki už atkrintamųjų, pora pergalių ir kyli net į 5-ąją poziciją, gaudai dabar ten esančias Pasvalio pieno žvaigždės. Žalgiris pelnė 10 taškų baudomis. O dabar labai nedėkinga Žalgirio penketas Alytaus Dzūkijos komandos gynėjams. Nebėra Kevino Pangoso, yra aukštesnis Vasilija Micičius. Periša Petį gynyboje saugo Okselis Tupanas, kuriam Eurolygoje dažniausiai yra paskiriamos pavojingiausių varžovų gynėjų saugojimo užduotis. Žodžiu, Alytaus komanda gali įsivelti į labai didelės problemas savajame puolime, kad ir dabar Žalgiris perima kamuolį. Tokiame penkete beveik visi žaidėjai gali keistis dengiamaisiais be jokių problemų. Prašau iš karto Varakas minutės pertraukėlės. Dar ir Brendoną Deivisą pakeitė dabar kamuolį turėjęs Antanas Kavaliauskas. Su juo gynyboje dirba Petrilevičius. Tupanas. Tupanas prieš jį Anatolijus Kaširovas ieškojo Rerono Vaito. Lipa į medį. Vėl tas pats, vėl tas pats. Vėl Žalgiris bando lauž žaisdamas iki galo. Darbinių taškų ieškojimas, o čia blokas perišui Petį. Edgaras Ulanovas gesina savo oponentą, vėlgi dar kartą įrodyta, kad ūgio pranašumas gali įkalinti labai nepatogias situacijas. Perišas Petį nepamatuoja savo sprendimų. Čia dar 1 minutės pertraukėlė.
Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Įdomioji statistika, Kauno Žalgirio komanda į žaidimo yra pataikiusi tik vieną metimą iš 11, tačiau atsilieka tik vienu tašku, dėka metamų baudų jau 10 yra išmetę žalgiriečiai, visas jas pataikė. Dzūkai yra, žinoma, pataikė daugiau metimų iš žaidimo, metė tik dvi baudas, tačiau dzūkai klysta. Yra suklydę 4 kartus ir 3 klaidos iš eilės. Tokia buvo pagrindinė pokalbio tema. Minutės per trukėlės metu Dzūkijos komandos atsarginio suolelio prieigose. Tačiau dar yra du įdomus pastebėjimai. Dzūkai kol kas laimi kovą dėl atšokusio kamuolio, o rezultatyvių perdavimų grafoje Žalgirį pranoksta 4-0. Štai tokia situacija su pataikymu kol kas žalgiriečiams visiškai nekas. Iš žaidimo per daugiau nei 7 minutės. Taip, niekaip negali pramušti tos blogos netaiklių metimų serijos Kauno Žalgirio krepšininkai. Čia Kavaliauskas bando tą daryti, žaidžia prieš Anatolijų Kašyrovą. Ir Paulius Danisevičius pirmasis šioje situacijoje susiorientuoja, perimtas kamuolys. Pirmoji Žalgirio klaida šiame mače ir Antano pražanga. Neina Micičius žais nugarai krepšį, būdamas su Paulium Danisevičium. Galėtų, tikrai galėtų tą padaryti. Taip, be abejo, čia didžiulis ūgio pranašumas serbo pusėje ir jėgos pranašumas taip pat. Yra jo dispozicijoje. Kol kas įdomu, kad nėra to žaidimo vienas prieš vieną. Na va, dabar tas momentas. Kašyrovas sėdė ant suolo, atidirbė 7,5 minutės, kaip Žalgiris pasinaudos veiksmų baudos aikštelėje ir koks bus alitiškių polimas, kai nėra didelio žmogaus prie tritaškio linijos. Nors dabar Petrilevičių prižiūrė Antanas Kavaliauskas. Čia... Danisevičius sudėtingas metimas bandant išgelbėti ataką, ar kamuolys atiteks Kauno Žalgiriui. Teisėjams reikia pasitarti, atrodo, gali būti dvejopas sprendimas. Taip, dzūkams atitenka kamuolys visgi. Neturėjo kito pasirinkimo Dzūkijos žaidėjas šioje situacijoje. 14 sekundžių turi svečiai. Petrilevičius aukštai. Sušinskas baudos aikštelėje, net nežiūri į krepšį. Gavęs kamuolį vos ne ant uselio. 8 sekundės lieka. Ojojoj. Dar viena klaida ir čia Alaras Varakas nuo suolo kelia Gediminą Žalalį. Jam jau užtenka jo komandos auklėtinių klaidų. Mindaugas Ušinskas yra sodinamas ant suolo. Jo minutės šiose rungtynėse buvo nesėkmingos visiškai. Užtemdytas Žalgirio gynybos liko jaunasis dzūkų talentas. Jo minutės turbūt gal per drąsų sakyti yra suskaičiuotas. Šiose rungtynėse išsigandęs, kažko pasimetęs buvo Ušinskas. Paulius Valinskas aikštėje, žiūrime, kaip jam seksis vienas prieš vieną. Labai puikiai. Taip, imituotas perdavimas, veržės į baudos aikštelę, iki galo randa du labai lengvus taškus, Žalgiris spurtuoja jau 8-0. Na, pasirodęs aikštė Artūras Milaknis, aišku, išplės Žalgirio komandos puolimą ir nulių prie tritaškių grafos mes gal ir nematysime, bet kol kas iš baudos aikštelės. Čia Petrilevičius greičiu įveikia Kavaliauską. Taip, Žalgirio komandos gynyba buvo išsirikiavusi į didžiulę liniją, taip palikta erdvė pulti Pauliui Petrilevičiui, Kavaliauskas greičiu negali jam prilygti ir štai to rezultatas, niekas netėjo į pagalbą, Aaronas White'as galėjo čia padėti Antanui Kavaliauskui, tačiau nesusiorientavo laiku amerikietis. Na va, į šioms rungtynėms registruotų krepšininkų aikštėje mes nematėme tik Gyčio Masiulio ir Martino Sajaus Žalgirio ekipoje. Visi kiti rungtyniavo arba žaidžia šiuo metu. Alaras Varakas iš registruotų mačų krepšininkų kol kas yra nepanaudojęs komandos kapitono Gedimino Navicko. Dabar kaip tik žengia Gediminas Navickas ant parketo. Ava, tai tik Tomas Pačėsas lieka ant suolo. O prie baudų metimo linijos dar kartą stoja Kauno Žalgirio komandos žaidėjai. Šį kartą Vasilija Micičius gali pamiklinti savo rankelę mesdamas baudas, arba staškų dar nėra pelnęs. 10 iš 10 sumetė Žalgiris. Beje ir toliau rungtyniauja su prakirstu
kairiuoju savo antakiu serbas. Tokia nelaimė jam nutiko rungtynėse su Barcelonos ekipa. Šią savaitę varžovas prakirto antakį. Tenka rungtyniauti su pleistru. Nepataiko pirmosios baudos Žalgiris, po antrosios galim pamatyti spaudimą. O, taip ir yra. Spaudimas nuo galinės. Žiūrėsime, kaip pavyks zoninis. Jį įveikti. Nebejoju, kad Dzūkai ruošiasi tokiam scenarijui. Pavyko pirmą kartą, Žalalis. Neitin užtikrintas Navicko perdavimas. Kol kas Dzūkai atrodo šiek tiek išsiblaškė ir dar viena klaida. Kas vyksta? Lygioje vietoje tokias, na, tikrai neišprovokuotos klaidos. Kaip klaidos. Prarado kamuolį Sušinskas? Kas vyksta su Žalalio kamuolio varimu? Ir ar apskritai ten reikėjo tą kamuolį varytis? Ir dar prieš kelias minutės Alaras Varakas, vyriausias Dzūkų treneris, kalbėjo apie klaidas, siutino treneriai tos klaidos ir tos klaidos nesibaigė ir toliau pilasi kaip iš gausybės rago. Prarado Dzūkai dabar jau šeštą kamuolį, Žalgiris žaidžia su viena klaida, Milaknis savo pirmąjį bandymą meta pro šalį. Vaitas atsiema kamuolį. Net nepersivarės kamuolį, vėlgi nedrausmingas išėjimas į polimą, aukšta ūgis kamuolį bumsi. Žalgiris baudžia varžovus už taip įgiais taškais ir palieka Dzūkams plus vieną. Na, Dzūkai rungtyniauja lyg po kokio mėnesio be krepšinio pertraukos, daug prarastų kamuolių lygiose vietose. Tai jaučiasi, mačas už uždarų durų su Šiauliais, aišku, to neįnešė, ko norėtųsi, to žaidimo praktikos, čia tau ne Eurolyga. Taip, Žalgiris jau turėjo mažiausiai du išbandymus Eurolygoje, žaidė su pajėgiais varžovais, su Stambulo Anadolu Efes, su Barcelonos ekipa, taip, galbūt šios komandos nepretenduoja į pirmąsias aštuonias vietas ir į atkrintamųjų varžybų traukinę, tačiau šios dvi komandos laimėjo savo šalių taurių čempionatus, taurių turnyrus. Denisevičius su Navicku dalinasi kamuoliu, Dzūkų tritaškiai irgi baigėsi, Lyginsas kamuolį liečia paskutinis, dabar jau yra 3 iš 5 tolimi metimai. Ir rečiau dabar yra metami tie metimai, nors jau yra išnaudotas pražangų limitas. Vienas iš Alytaus Dzūkijos komandos vadovo Antanas Sakavickas stebi rungtynės čia Kaune. Kol kas vaizdas galbūt ir nėra pats blogiausias, bet žalgiriečiai antroje pirmojo kelnio dalyje jau vadovauja žaidimui. Vasilija Mityčius. Ir metimas nuo lentos. Brendanas Deivisas pasižymi dviem taškais. Viskas labai paprasta situacija. Vienas prieš vieną išnaudota buvo maksimaliai sėkmingai. Paskutinė Dzūko ataka 10 sekundžių mažiau. Keistis gynyboje rodo Jasikevičius. Prasiženk Žalgiris negali. Petri Levičius savo firminį iš pokrepšio išraito. Pelno pirmosios taškus palieka Žalgiriui plus vieną po pirmojo kėlinio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kauno Žalgiris pirmauja vos vienu tašku po pirmojo kėlinio, atrodytų rezultatas Dzūkijai lyg ir neblogas, na, bet tokias tendencijos nelabai geros komandai antroje pirmo kėlinio pusėje turbūt. Na, žiūrėsim, iš tikrųjų tai vienas dalykas, noriu pasakyti apie Žalgirio nusiteikimą, apie rimtumą, nes pradėjo startinį penkitą tokiu pačiu lygiai, kaip žaidžia Eurolygoje, nes ką šiaip prie tai būna, kad aš tai būtų, nes kažką vienas, jis kevičius vieną kitą žaidėją įvedė naują, būdavo startiniam penkitą, šiandien ne.
Antras dalykas, reikia pagirti Dzūkiją. Pasakysiu, vienas dalykas gerai pasiruošė. Šitom rungtynėm išanalizavo Žalgirį, jis jau stipresnis ir silpnasias pusės. Ir to kietumu, ta gynyba, tokia kieta gynyba demonstruoja. Kadangi, sakyčiau, Žalgiris tam nebuvo pasiruošęs tam tokiam kietam žaidimui. Tai iš tikrųjų savotiškai pradžioje išmušėjęs iš ritmo, kadangi nebuvo pasiruošęs. Dabar jau viskas, aišku, susidėliojo truputį, jau apsiprato Žalgiris. Aš manau, viskas jau paskui turėtų eiti į tą pusę dabar viskas. Na, mes pažiūrėsime, grįžtame į rungtynes. Ačiū Ervinui, ačiū Algirdui Braziui. Taip, Alytaus Dzūkijos komanda kol kas labai neblogai kovoja. Vaizdas būtų gal ir geresnis, jeigu ne klaidos, kurių Dzūkai jau yra padarę 7. Žalgiris suklydo tik vieną kartą per pirmąjį kelinį. Čia Gediminas Navickas, buvęs Kauno Žalgirio komandos žaidėjas, sistemos auklėtinis, dabar prameta iš tolimesnio vidutinio nuotolio. Kita vertus, būtų viskas geriau, jei Dzūkai ir toliau tai pataikytų, kaip pirmojo kelinio pradžioje. Dabar viskas pradėjo skriet pro šalį, o išprovokuot pražangų varžoms nebus taip lengva ir rinkt taškus baudomis irgi Dzūkijai. Šansų nėra labai daug. Dabar pasižiūrėkime, ko ne kiekvienas individualiai Žalgirio komandos krepšininkas gali žaisti vienas prieš vieną su varžovu. Ar bus nugarai krepšį, ar bus veidui krepšį, ar bus prie tritaškio, ar bus arčiau baudos aikštelės. Na, gal tik Artūro Milaknį yra kiek sudėtingiau. Jis yra perimetro tikras žaidėjas. Jam reikia kamulio, jam reikia akimirkos erdvės, kad jis galėtų atlikti savo metimą. Vasilijai Meisičius prieš gerokai žemesnį Gediminą Navicką. Čia Paulius Jankūnas, Pikem Popas ir 2 taškai, 21-18. Akimirka eina į pagalbą Dzūkijos krepšininkai ir iš karto palieka laisvus savo varžovus. Žalgiriečiai turi didžiausią pranašumą nuo mačo pradžios, kaip paradoksaliai tai beskambėtų. Taip, Dzūkai buvo pabėgę ir 7 taškų skirtumų, čia Danisevičius nenėrė po krepšių, nemetė. Navickas tą daro, metimas dar sveiki netikšlus. Tokius reikia pataikyti svečiams, tada būtų galima kabintis. Taip, kol Alytiškiai pataikytų savo 3 tritaškius metimus, to ir galėjome kalbėti, kad kol kas rungtynės priklauso Alytaus Dzūkijai, baigėsi tritaškiai metimai. Žalgirio komandos puolimas susimobilizavo, prisitaikė prie tos kibios Dzūkų gynybos ir taip palengva žalgiriečiai išsiveržė į priekį. Čia Lietuvos rankinio federacijos prezidentas, ponas Pasvenskas, buvo jūsų ekranuose. O Artūras Milaknis išmuša kamuolį, paskutinis ir liečiam. Danisevičius grįžins į aikštę, 13 sekundžių, dar turi Dzūkijos ekipą. Su Navicku dirba Paulius Valinskas. Žalalio užtvara prabėgimas, čia Gendofa žaidžia dabar Petrilevičius su Danisevičium. Greitas Danisevičius sprendimas atakuoti iš toli, bandė užklupti netikėtai serbą, tačiau vėlgi atakavo prieš aukštesnį varžovą ir nieko nepavyko nuveikti šioje atakoje Dzūkams. Na, visgi, kai nėra, o čia dar ir iš pokrepšio Vaitas, norėjau kalbėti apie polimą, kai nėra Kaširovo, nėra tokių produktyvių veiksmų, gynyboje irgi skilių baudos aikštelėje vis daugiau, kada vidurio polėjo pozicija žaidžia Viginsas. Na taip, ir iškritus Nikui Stelijanu, dabar labai sunku surasti patikimą snaiperį Lietuvos Dzūkijos komandoje, tarkime, kalbant apie šį penketuką, nėra tokio žaidėjo, kuris būtų pavadintas užtikrintų metikų. Taip, Navickas gali pataikyti, tačiau jo metimo šlubuoja, Danisevičius taip pat ne visuomet. Tritaškiais apskritai nudžiugina savo komandos sirgalius, Petrilevičius retai meta iš toli, žodžiu, dabar trūksta tokio patikimo metiko. Dar vieną kamuolį praranda Dzūkai, neišgaudo žalgiriečių prie savo krepšio, tačiau iš toli Micičius netaikliai. Žalgirio pataikymas iš tolimo nuotolio, 0-4. Taip, žalgiriečiai kol kas žaidžia be tolimų metimų šiose rungtynėse. Alanas Viginsas, Petrilevičius prieima kamuolį baudos aikštelėje. Paliktas laisvas komandos draugų, čia Jankūnas Tylimi, Pauliaus metimas ir Žalgirio komandos veteranas prasižengia. Na taip, Paulius Petrilevičius pastaruoju metu demonstruoja tikrai puikią sportinę formą. Per pastarąsias 9 rungtynes jis renka po 14 taškų, nors jo vidurkis yra apie 11. 11,5. Krepšininkas, kuris žaidžia ilgiausiai savo komandoje po to, kai nebeliko Alejandro Hernandezo, krepšininkas, kuris išprovokuoja daugiausiai pražangų varžovams. O čia Gytis Masiulis aikštėje, keičiamas Ernas Vaitas ir Gyčio Masiulio tėtis Tomas Masiulis taip pat stebi dvikovą. 99-ieji Kauno Žalgirio triumfas Eurolygoje. Aliuzija į tai. Taip, ir tėvas sūnus tęsia savo šeimos tradicijas, toliau rungtyniauja Žalgirio vyrų komandoje. Kada paskutinį kartą Žalgiris Eurolygoje buvo taip aukštai reguliariajame sezone? Reiktų pavartyti istorijos puslapis. Na, ilgai nereiktų vartyti, tai reiktų prisiminti 99-ųjų metų sezoną. Prabėgo beveik 20-mečiai. Šeimos tradicijos tęsiamas, Petrilevičius pelno 4 į savo tašką ir tai buvo pirmieji Dzūkų taškai antrajame ketvirtyje. Iš žaidimo kol kas Alaro Varo kauklėtiniai taškų nepelnė, čia ryti mūsų minėtas. Kaširovas dabar turėtų būti kiek klampesnė gynyba baudos aikštelėje.
Na, kol kas Dzūkai dar į didelės problemas neįklimpo, žalgiriečiai pirmauja tik trimis taškais, jeigu pavyktų pataikyti keletą netikėtų metimų, jeigu pavyktų sėkmingiau sužaisti puolime ir gynyboje, galbūt pirmoje rungtynių dalyje mes dar matytume atkaklę kovą. Kas ten žino, kaip ten būtų toliau? Na va, padvigubina Žalalis, gynyba baudos aikštelėje ir nesiryžo Masiulis laužti iki galo, pasiteisino Dzūkų taktiką gynyboje. Taip, kova dėl kamulio ir ją laimi Alitiškiai Paulius Danisevičius prieš Paulių Valinską, dviejų Paulių dvikova. Beje, labai ilgai atliekantis žaidėjo funkcijas Danisevičius, abu Dzūkų legionieriai sėdint už sarginių žaidėjų solelio. Čia geras Danisevičius perdamas, Kaširovas nuo lentos pataiko. Prašau, Anatolijus Kaširovas 4-0 Dzūkų atkarpėlė ir Žalgiriui lieka plus vienas. Jasikevičiaus dar vieną minutės per traukėlį. Skvarna Automover. Pjauna jūsų veja net tada, kai jūs pramogaujate. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Jeigu mėgstate paslaidyti istorijos metračius, galiu priminti, kad pastarąjį kartą Alytaus miesto komanda Lietuvos krepšinio lygoje Kauno Žalgiriai įveikė 2000 metų lapkričio mėnesį, kuomet Žalgiris namuose pralaimėjo Alytaus Alitai tuometiniam reprezentaciniam Alytaus miesto klubui 89-94. Žinoma, ne vienas iš tų rungtynių krepšininkų nerungtyniauja šiuose dviejose komandose, tačiau tąsyk Žalgirio gretose rungtyniavo Tomas Masiulis, surinkęs 11 taškų pralaimėtose rungtynėse, tačiau nuo pastarosios Alytiškių pergalės prieš Kauno Žalgirį prabėgo jau daugiau negu 17 metų. O nuo Eurolygos triumfo prabėgo jau 19 metų, dabar kaip tik Tomas Sūnus prasižengė pirmą kartą šiose rungtynėse ir ką mes turime pražangų grafoje, Žalgiris jau su keturiomis, vos per 3,5 minutės nuo antrojo kėlinio pradžios. Apsivertė viskas aukštinkojam, nei mačo pradžioje. Ir labai nepatenkinta Šarūnas Jasikevičius, čia jo gimtadienio išvakarės rytoj. Jasikevičius švenčia savo 42 gimtadienį ir norėtų gimtadienio dovanos gero savo auklėtinių žaidimo prieš Eurolygos rungtynės čia Lietuvos krepšinio lygoje. Danisevičius iš toli netaikliai, Dzūkai pataiko 50% tolimų metimų, po pirmų trijų trys kiti buvo nesėkmingi. Netrukus bus pasodintas, ko gero, Danisevičius ant suolo. Na, nors Danisevičius taškų nepelnė, labai patinka man jo energija. Kovoja dėl kamuolių, atlieka neblogus perdavimus į baudos aikštelę. O kaip jums patinka Pauliaus Petrilevičiaus gynyba vienas prieš vieną? Tikrai neblogai darbuojasi ir Petrilevičius. Sustabdytas Jankūnas ir puolime Petrilevičius drasko varžovų gynybą, pelno ketvirtąjį tašką žaidimo, prašo keitimo. Ir Dzūkų spurtas 6-0, taigi Alaro Varoko auklėtiniai tikrai jokių ginklų nesudeda ir kovoja. Vyginsas pakeis, ko gero, Paulių Petrilevičių. Paulius, bet Jankūnas meta netaikliai ir realiai kol kas Alaras Varakas žaidžia aštuoniese. Su Šinsko minutė suskaičiuotos, Tomas Masiulis šansų, Tomas Pačėsas šansų daug neturi pasirodyti aikštėje. Tomas Pačėsas jaunesnysis stebi įvykius iš šalies, čia perimtas kamuolys, Gytis Masiulis yra perimto kamulio autorius, Valinskas. Bandė Dzūkai žais vėl plačiai, išplėsdami žalgiriečių gynybą, Valinskas vienas prieš vieną, antrą kartą įveikia, Danisevičių pelno ketvirtai savo tašką. 25-24 įpusėjo antrojo kėlinio laikas, Danisevičius bando išvengti oponentų gynybos, dabar Petrilevičius prieš Paulių Valinską, galima išnaudoti šią situaciją. Taip ir yra. Bet pražanga polime yra fiksuojama Petrilevičiui. Arbitras rodo taip, arbitras rodo į Žalgirio komandos pusę. Šiek tiek persistengė Paulius Petrilevičius. Bet reikėjo žais būtent taip, reikėjo laužt prieš mažą taip. Žmogų. Keičiamas Petrilevičius, aikštėje pasirodys Elnas Wigginsas, tačiau visą tai įvyks po minutės per traukėlės. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat.
Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. You are injured now. How do you feeling yourself, and when can we see you on the court? I feel better. Every day I feel better. We're doing a good job with the doctor and the physiotherapist. So hopefully sometime this week I will start practicing with the team, and hopefully next game I will be ready to play next Sunday. Okay. Wish you good luck. Thank you. Kągi, Nikas Tilijanų ką tik pasakė, kad jau šią kitą savaitę pradės treniruoti su komanda, ar galbūt jau kitose BetSafe LKL čempionato rungtynėse mes jį pamatysime ant parketo. Kaip ten bebūtų, kipriečių tikrai labai trūksta. Tai yra žmogus, kuris per savo sužaistas rungtynės Alytaus komandoje yra išmetęs 23 tritaškius ir 14 jų pataikęs. Įspūdinga 60% statistika atakuojant iš toli. Čia Gytis Masiulis rungtyniauja prieš Anatolijų Kaširovo. Drasus jaunojo krepšininko žingsnis, tačiau kol kas nesėkmingas. Na, kol kas, Rytį, gal mes taip negalim tvirtinti, labai trūksta, nes kiti dzūkai pataikė iš tolimo nuotolio, tiesa, tai buvo rungtynių pradžioje, o dabar arbitrai atima kamuolį iš kauniečių, perlaikytas buvo kamuolys, baudos aikštelėje užsibuvo. Vienas iš Žalgirio žaidėjų, pastabos Gyčiui Masiuliui, Šarūno Jasikevičiaus, nerezultatyviose klampiose kauniečiams rungtynėse per beveik 16 minučių, tik 25 taškai. Na, tai toks tempas, kokiu ir nori žaisti Lietuvos Dzūkijos komandai, kokį ir nori klampinti tempą. Kauno Žalgirį, čia Navickas, kamuolys siunčiamas Elnui Viginsui, šis lieka prieš Gytį Masiulį. Sudėtingas metimas, nėra taškų. Netaiklus. Du dabar vidurio polėje iš karto pasisiūlė į Navicko perdavimą. Čia Kaširovo stepautas, persistengė Rusas ir pražanga prieš Keviną Pankosą. Na, čia tikra meškos paslaugo varžovai padarė Kaširovas, iš karto reikėjo lėkti atgal prie Gyčio Masiulio. Taip, užsibuvo, tiesiog prie gynėjo, o vėliau Kevinas Pangosas tą situaciją išnaudojo savo naudai. Akselius Tupano žengė į aikštę, keičiamas Paulius Valinskas. Kol kas Valinskas yra surinkęs 4 taškus, 2 kartus gynyboje išmaudė Paulių Donisevičių. Na, dabar Kevinas Pangosas laikys visą žaidimo giją savo rankose. Masiulis irgi sėda ant atsarginių solelio vietoje jo, grįžtantis į aikštę. Maitas. Na, dzūkai gali džiaugtis, kad iš rungtynių eliminuoja jaunosių Žalgirio krepšininkus ir vėl priverčia kelti nuo suolo Jasikevičių savo pagrindinę kariauną. Dabar visiška klasika Kauno Žalgirio komandos polime. Pangoso ir Jankūno sužaistas derinys 2-2. Pikiam popas, Jankūnas atšoka, atakuoja iš tolimesnio nuotolio ir pataiko. O Kaširovas lieka po krepšiu. Sodins netrukus ant atsarginių žaidėjų suolo turbūt Navicka. Turbūt Navicka. Alaras Varakas vėl bus sugrąžintas aikštę Čarlzas Kelisonas. Kaširovas prieš jį Baitas, čia kamuolys siunčiamas į baudos aikštelę. Jankūnas buvo labai arti perimto kamuolio, bent jau nuspėjo kamuolio perdavimo kryptį ir sudarkė dzūkų ataką, iki kurios pabaigos dar 7 sekundės. Visiškai teisingai, sėda ant suolo, na, Čiukinas šalia Stilianum, 2 krepšininkai, kurie negali padėti savo komandą, apie tai mes kalbėjome, Navickas sėda ant suolo. Žalalis praranda dar vieną kamuolį Dzūkijos klaidų grafoje, dabar jau 11 klaidų. Na vėlgi, net ir su 11 klaidų dzūkai atsilieka tik 3 taškais. Čia parašytas į baudos aikštelę siunčiamas Vaitui. Nepriema amerikietis kamuolio iš kanadiečio, Kelisonas. 5 Žalgirio klaida siautėja. Siautėja Alytiškiai. Na, lyginant Kelisoną ir Danisevičių, Danisevičius turi geresnių žaidimo organizavimo įgūdžius, tai jau galime drąsiai kalbėti. Kelisonas kol kas organizuodamas atakas atrodo pasimetęs. Na, atrodo, dabar dzūkams būtų parankiau stengti sužais greitajame polime. Pasimt tuos lengvus taškus, nes pozicinėme polime labai labai sunkiai atrodo Alaro Varo kauklėtinį ir būtent jis prašo dabar minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino.
nors liežuvis dar velės, Lietuva jau kelias. M1 ryto šou. Yra dėl ko keltis. Rezultatai iš kitų arenų. Klaipėdoje kol kas netikėti skaičiukai. Neptūnas atsilieka rungtynėse su Kėdainių Nevėžio ekipa 33-40. Šiauliuose šiauliečiai antrojo kėlinio viduryje turi vieno taško pranašumą mače su Utenos Juventus ekipa. Rungtynės Panevėžyje dar neprasidėjo, iki jų pradžios lieka 15 minučių. Na, o čia Kaune žalgiriečiai antrojo kėlinio pabaigoje yra sukrapštę tik 27 taškus, dzūkai trimis mažiau, tačiau dzūkijos komanda yra nerezultatyviausia lygos komanda ir būtent ta klampi dzūkų gynyba ir netaiklų žalgiriečių metimai leidžia šiuose rungtynėse Alytiškiams laikytis. Na ir dar vienas įdomus pastebėjimas, kol kas Žalgiris per pirmąjį kėlinį surinkęs 11 taškų iš 12 nuo baudos metimo linijos, dabar baudomis nepelnė nei vieno, Kelisonas iš po krepšio, penktas iš jo krepšininko taškas ir Žalgiriui lieka plus vienas. Na, įdomu tai, kad Čarlzas Kelisonas jau po Karaliaus Mindaugo taurės turnyro atrodė, galėjo netgi palikti Alytaus Dzūkijos komandos gretas. Buvo tokių kalbų, tačiau atrodo amerikietis liko. Na, iškrito Nikas Stilijanų, galbūt ta sumažėjusi rotacija gynėjų grandyje ir privertė Alytiškių komandos vadovybę persigalvoti dėl Čarlzo Kelisono atleidimo. Reikia pripažinti, kad jo liktolinis pasirodymas Alytaus klube buvo labai slogus. Šiandien Kelisonas deda vieną paraišką po kitos, kad komandoje jis dar gali likti. Čia Žalgirio komandos vadovybė ir Gintaras Krapikas šiandieną esantis prie jos. Antrajame ketvirtyje komandos sumetė po 8 taškus. Tik Kelisonas žaidžia kamuolį, Viginsas žemyn, Žalalis ant baudos linijos. Viginsas atšoka. Bet dar nėra pelnęs nei vieno taško. Dabar jis kamuolys skirtas jam, adresato nepasiekė. Žalalis dar viena klaida, vėl neišprovokuota, vėl atiduodant kamuolį, vėl atviras nuspėjamas perdavimas. Nu, tokia laisva improvizacija kartais užsiema Alytiškiai ir akivaizdu, kad ta improvizacija neveikia. Čia Ulanovas įveikia Gediminą Žalalį, plus 3 Žalgirio komandos naudai pusantros minutės. Alytiškių dar viena pozicinė ataka, Kaširovas vėl toli nuo krepšio, bet dabar nėra progų atakuoti iš tolimo nuotolio. Apskritai visi Alytiškių metimai dar labai sunkus klaida. Ir tie perdavimai visi eina Žalgiriui į rankas, jeigu vienas prieš vieną Alytiškiai nesužaidžia, Petrilevičius tą gali padaryti geriausiai, dabar kilsiantis nuo atsarginių žaidėjų suolo ir pakeisiantis dzūkų planą polime. Galbūt tikrai tas FIBA pasaulio turės turnyro atrankos turnyro langas padarė meškos paslaugą Alytaus Dzūkijos klubui. Daug tokių sunkiai suvokiamų klaidų, kurios nutinka lygioje vietoje. Kauno Žalgiris atrodo prie jų net neprisideda, tačiau Alytiškiai patys dovanoja vieną kamuolį po kito. Ir tokiose rungtynėse, kur ir patys Žalgirio krepšininkai stringa, dzūkai tiesiog per daug dovanoja nuolaidų šeimininkams. Svečiai tiesiog gerai žaidžia gynyboje. Dabar tiesa kova dėl kamuolį jau laimi kauniečiai 16-14. Pangosas laisvas. Niekaip iš toli pirmoje rungtynių dalyje taip ir nepramušė kauniečiai 0-5. Nors buvo ir Artūras Milaknis, jam taip pat pataikyti nepavyko. Kaširovas staigiai iš vidutinio nuotolio minkšto metimą turi Rusas ir pataiko. Vėlgi vienas taškas skiria ekipas, tiksi paskutinė pirmosios mačo dalies minutė. Kol kas labai fenomenalų skaičiai. Labai mažai laiko turėjo pasiruošimai Kaširovas. Dabar ima kamuolį Petrilevičius. Paskutinė dzūko ataka, po to dar Žalgiris turės progos užbaigti pirmą rungtynių dalį. Taigi Petrilevičius ir Kaširovas šiuo metu esantys penkete yra surinkę 18 iš 28 savo komandos taškų. Peti įjungia savo lyderio savybės, tačiau iš tolimesnio nuotolio nepataiko. Sunkus jo metimas. Neužbaigs Žalgiris šio kėlinio, turės laiko svečiai jį pabaigti. Tačiau vėlgi, bet kokiu atveju, kad ir kaip be pasibaigtų šį Žalgirio ataka, Žalgirio rezultatyvumas bus ypatingai žemas. Dar kartą traukiasi Kaširovas po step out'o, čia gynyboje vėluoja Vaitas. Du taškai ir pražanga. Sprokstamoji jėga skrajojantis Vaitas. Po įmestos baudos dar galim pamatyti gynybą iš arčiau, bet Žalgiriui prasižengti nereikėtų. Tipanas pasirodo aikštėje, keičiantis Jankūną. Dabar mobilus penketas su mintimi pasidarbuoti gynyboje. Sušinskas pasirodo, dabar aikštėje tausojamas yra Kaširovas, aišku, lietapėdis aukštaugis dabar nereikalingas.
O Sušinskui patirties. 9.9 tikrai nepravers. Žalgirio ekipoje mes nematėme pirmojo rungtynių dalyje tik Martino Sajaus. Svečių komandoje ant suolo prasidėjo Pačėsas. Visi kiti žaidė, tačiau dabar aikštė išleistas Sušinskas vos 4 minutės. Taip kad aštuoniesi atidirbo Dzūkai. Be Čiukino ir be Stilianų. Kovo dėl kamuolio Paulius Danisevičius pirmasis prie jo. Dar laiko yra tikrai nemažai, stoja perišęs petį prieš jį Edgaras Ulanovas. Žalalis nesugavo kamuolio ir viskas baigėsi dar viena eilinė. Pirmosios rungtynių dalies Alytaus Dzūkijos komandos klaida. Iš viso 14 klaidų per pirmosius du kėlinius. Tačiau Žalgirio komanda pirmauja tik 3 taškais, 31-28. Mes grįšime visai greitai, o jūsų laukia ir karštas interviu su vienu iš Kauno Žalgirio komandos žaidėjai. Tai bus Paulius Valinskas, mūsų kolega Ervinas atrodo jau yra pasiruošęs. Taigi karštas interviu su Pauliu Valinsku jau dabar. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dešimtuką apšildo Liangelo Bolas. Prienų 19-metis atsidūrė greitos atakos smaigalyje ir žiūrovų nenuvylė. O Liangelo iš viršaus. Štai taip atsidaro Bolas šiandieną. Mačiu jis jau įsiregistravo. Šiek tiek aukščiau Šiaulių krepšinio viltis Laurynas. Jei gynybos tik truputis, laužys krepšį Pons Birutis. Birutis, puikus jos skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošia Dzūkai gynyboje. Aštuntoje vietoje Utenos Juventus demonstruoja ateities kartoms, kaip nereikia gintis, o pieno žvaigždžių legionierius iš Kosovo, Lisas Šašis, nenubožiai skriaudžia varžovus. Metimus į žaidimo, Lisas Šašis! Plaktukas į Juventus krepšį. Taigi taškų skirtumas gali būti svarbu. Aukšta ūgiai siautėja toliau. Keliamės į Prienus, kur Vytauto komandos baudos aikštelėje vietos atsirastų net 8 žmonių instrumentiniai grupiai. Kur neatsiras Aaronui Vaitui. Aišku, atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus. Prienus ir gali šiandien serga ne tik tai už savo komandą. Jiem patinka visi gražus epizodai, tokie, kokį dabar matėme prie jų komandos krepšio. Šeštoje vietoje grupės 69 danguje dainos velniškas greitis įkvėpti Krisas Kreimeris ir Rokas Giedraitis. Nėra kur dėtis, mes išprotėję važiuojam pas tave. Pergaliai dainuoja vyrukai. Dar šistas apie Roką Giedraitį. Vasario mėnesį už greičio viršymą jį bandė stabdyti ne vienas su žalia apranga. Kėdainiuose Lichodėjus stabdė net kūnu. O kas iš to? Rokas Giedraitis su pražanga. Štai taip, Vilnius. Triumfos čia Kėdainiuose iškomas. Martynas Echodas labai norėjo laimėti prie Žalgirį. Labai. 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 Koks Echodo blokas. Taip, du blokai. Bronza gražiausių epizodų kompiliacijoje iškovojo Alytaus Dzūkijos pikčiurna Paulius Petrilevičius. Juventus bokštas Laronas Dendis liko nesuprastas ir nesupratęs. Petrilevičiaus monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsumis į varžovų krepšį.
patenkintas šiuo epizodu. Vieną gražiausių epizodų vasarį ir vėl sukūrė Viačeslavas Bobrovas. Po rungtynių Slavos klausiau, kaip ten sekėsi prieš Juciką. Prieš kokį Juciką, perklausė jis. Bobrovas, atsiprašau. Slava Bobrovas! Koks užsivedęs. Na, įrodo, kad tikrai Jucikui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir kotletų. Neįtikėtina, gražiausias šių rungtynių momentas, dabar minutės pertraukėlė. O dabar desertas. Galite sakyti, kad taip negalima. Galite pridurti, kad taip niekas nedaro. Gal net sakysite, kad kas po velnių čia vyksta. Bet tai vyksta. LaMelo Ballas daro, ką nori. Ir tai veikia. Na, ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... LaMelo! Didžiausiai minėtas bandys kovot su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte LKL pirmenybėse, kurio nors kitą žaidėją veiksmuose. Tai yra 17-asis iš tikrųjų jo taškas. Aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. Dvi taškus iš po krepšio, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų. Labas vakaras, sveiki sulaukę kalendorinio pavasario, kurie yra ir šiandieną. Nikas Aislautas iš tolimojo nuotolio. Tam to krepšių atlieka tokį sudėtingą metimą, kad na, ne kiekvienas aukščiausio lygio žaidėjas galėtų jį pataikyti. Kėlė kartus kamuolys, čia 3 prieš 1, Gražėlionis puikiai suvaikšto kamuolys. Parbatus užtvara, Kevinui Raitui, žaidimas 2 prieš 2. Tris krepšius kaip baudos aikštelėje. Magaldikas lėtas, jo 2 žingsnis. Lietuvišų komandų šiandieną tikrai. Iš tolį atakuoja Donatas Sabeckis. Čia ir pralenkė jau Laimonas Pusėlius. Taip jis yra taško šiandieną jau 6. Arminas Kurbutės. Laurinas Kurbutės. Įmetimas į baudos aikštelę po krepšių. Šapėdo žaisti yra apie kitus pakistinius pradiklius. Kardaimas arčių krepšio. Eiloras. Evaldo Šaulys ir tol taštai Evaldo Šaulys. Arminas Kurbutės grįžina kamuolį žaidimą. Nikas Aislaftas kamuolys jo rankose atrodo pakankamai patikimai. 33-35. Priekyje Šiaulių Šiauliai. Šabeckis. Arminas Kurbutės, du žmonės turėjo tai nesutrūkdo. Arminui ir Bučiui. Lygoje kovoja po krepšiu. Čia galėjo būti įprastas reiškinys. Nebesugeba. Matas Jucikas kitoje aikštės pusėje įprastas derinys, Sabeckis ir Laurinas Dėjimas Birutis. Viečiai žaidžia greitai, perdavimas po krepšių, tik Kazaislavu. 20% Tomas Devinikaitis, o jį komandai. Polijai Tomas Devinikaitis. Įsibėgėja Donatas Sabeckis puikiai ir toliau augantis Šiaulių komandos persvarą. Laimė Laimonas Pisėlius. Kurie gali pelnyti taškų. Kasvabūtis. Atsipamas kamuolys Evaldų Šaulių. Čia prašoka pro jį Tomas Zelininkaitis. Ir galiausiai Šaulys pasiekė savo. 3 taškai yra įskaitomi. Zelininkaitis. Šaulys. Dar vieną tolimą metimą. Ryštasi padaryti Tomas Zelininkaitis. Vieną gali pataikyti praktiškai iš bet kur. Nikas Aislaftas lenda po krepšių, perimtas kamuolys, tačiau netrukus su kamuoliu atsidūrė Tayloras. Žėlionis įsibėgė, oi, kokia čia klaida gynyboje, Edgaras Žėlionis. 15 iki kėlinio pabaigos, toks svarbus šis tolimas metimas. Pasivyti, o Edgaras Žėlionis iš kur tiek jėgų. Ketvirtą kėlinio pabaigoje, du dėjimai iš eilės, reikia prasižengti prieš bet ką. Šioje situacijoje Evaldo Šaulys įsibėgi link krepšio, du taškai. 78, 71, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky, feel the wind.
į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Visiems krepšinio gerbėjams, jūsų ekranuose Prienų pramogų ir sporto arena ir visa netrukus čia prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynė. Na, daug krepšinio ekspertų kalbėjo, čia Tomas Dimša, du taškai, kad būtent tas Valiandželo, vadinkite taip kaip norite, yra vienas iš rezultatyviausių Vytauto krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Tomas Dimša dirba gynyboje, ar toks keitimas ir įvyks. Čia Ehodas, jo klaidinantis judesys ir buvo įveiktas žemesnis oponentas. Ir Vytautas šiandien nugalėjęs Vilniaus Lietuvos rytą, netgi galėtų pakilti į aukštesnę poziciją turnyro lentelėje. Egidijus laimėjo šią mikrodvikovą, arčiau krepšio Kreimeris. Jo gražus nerimas į baudos aikštelę, tačiau iki jo išsipildymo dar ir visas ketvirtas ratas čia. Mavro Kefalidis, jis yra Sinijos savo varžovus Vilniaus Lietuvos rytas. Dimša užmeta kamuolį Kelvinui Bristoliui. Tas mačo dalies pabaigos kol kas labai įdomios ir permainingos rungtynės. Jamie Baronas 3 taškai tęsia savo. Pradžioje prieš Utenos Juventus. Jis uždė tiek pat Denisas Lukašovas. Tačiau galima pagirti Dželauško vingumą. Čia Martynas Ehodas. Žinoma, šiame sezone Lietkabelio komandoje ir konkurencija buvo mažesnė. Ir jis ten buvo. Dželo fiksuoja vieną iš geriausių statistikų. Čia Ehodas. Koks pakabintas kamuolys. Ehodas. Rimtas kamuolys gražinant į aikštelę. Ir Rokas Giedraitis dabar kalą tą kamuolį į krepšį. Jis vidutiniškai pelno po 12, bet Seifel Kelčio pelnote Ehodas. Koks togas Martynas Ehodas gesina Giusas Sinisa, bet dar kartą atkovoja kamuolį Prienų Birštono Vytauto ekipa. Ukriniečiai įrenka taškus metimais su Rokas Giedraitis. Dar sykį visiškai laisvas, niekino nedengiamas. Ir šį kartą Baronas beje išjungtas antroje pusėje. 20 taškų, 18 per Tomas Dimša. Arčiau krepšio Justas Sinisa ir čia Martynas Ehodas. Taškai, jie galimybė priartėti. Jis klaidos riba ir Vytautas, tačiau čia paleistas Lukas Mavrokefalidis. Taigi galutinis rungtynių rezultatas 76-83. Visai neblogą krepšinį parodė Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Šiandien kovojo iki pergalės, iki pat paskutinių rungtynių akimirkų. 7 taškų pralaimėjimas tikrai nėra katastrofa. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Je suis cette couleur.
Биши классик. Тирас. Ишгринентас седебро. Trust. Canes, change your soda. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Žalgirio arena 31-28, pirmauja Kauno Žalgiris, Paulius Petrilevičius, 9 taškai per pirmąją rungtynių pusę. Pauliau, ką treneris akcentavo per pertrauką? Panašiai žaisti, gal šiek tiek biškai pagreitinti mūsų krepšinį, nes pirmas kelias sekundės labai sustojom, bet aišku sustojom ne dėl savo noro, dėl Žalgirio gynybos, bet šiaip stengtis, bėgti porą akcentų, kurių negaliu atskleisti ir viskas bus gerai. Ačiū, sėkmės, na, mes grįžtame į rungtynės. Ačiū Ervinui, ačiū Pauliui Petrilevičiui. Taip, Alytaus Dzūkijos komanda kol kas laikos ir atrodo visai neblogai rezultato požiūriu. 31-28, tačiau čia galime įvesti ir keletą statistikos faktų. Kauno Žalgirio komanda kol kas labai prastai atakuoja žaidimo. Žalgiriečiai meta 33% pataikymų, 2 taškus ir 3 taškus. Jeigu dar apie 2 taškus galime kalbėti kaip apie 40% tikslumą, tai Kauno Žalgirio komanda prametė visus savo 5 mestus tolimus metimus, metė 13 baudų pataikymų. Taikė 11, tačiau iš tų 13 net 10 metė per pirmąjį kelnį. Taigi per antrąjį ketvirtį, per kurį žalgiriečiai grasino atitrūkti, metė tik 3 baudas, pataikė 1 ir Dzūkai, kurie kol kas leido žalgiriečiams pelnyti tik 31 tašką ir atlikė net 14 klaidų. Žalgiris klysta 2 kart rečiau. Dzūkija yra pataikiusi 3 tolimus metimus iš 7. Čia Deivisas norėjo pažymėti antrosios mačo dalies pradžią galingų dėjimų. Ir Dzūkai žaidimo metą 42% pataikymų. Na, ryti dar papildant tave, reiktų žiūrėti ir į grafą, kur yra pažymėti taškai iš baudos aikštelės. Ten Žalgirio pranašumas yra minimalus. Dar vienas dalykas, Dzūkija greitajame polime surinko daugiau taškų nei aikštės šeimininkai. Iš pokrepšio Gediminas Žalalis dabar pataiko. Ir dar vienas dalykas, net su 14 klaidų Žalgiris dabar turi tik plius vieną. Tik plius vieną, tebūnė su tragišku pataikymu iš toli. Taip, 31-30, Akselis Tupana su kamoliu, Žalalio 2 taškai vėlgi leidžia Dzūkijai kvepuoti Žalgiriui visiškai į nugaras. Čia Paulius Jankūnas galės stot prie baudų metimo linijos, vėlgi aštriau pabando sužaisti žalgiriečiai. To aštrumo agresijos trūko antrojo kėlinio metu, žalgiriečiai metė nemažai tolimesnės 2 taško distancijos metimų, bandė savo laimę iš toli, kaip ir minėjome, nesėkmingai. Taigi toks mažiau agresyvesnis žaidimas leido Alytaus Dzūkijos komandai tikintis netikslių Žalgirio komandos metimų būti labai arti. Kita vertus, Žalgirio atsarginių žaidėjų suolas yra kur kas ilgesnis. Galim pažiūrėti į Dzūkų, kurie praktiškai žaidė 8-iese ilgiausiai aikštėje praleistų žaidėjų sąrašą. 15 minučių Kaširovas, 13,5 Viginsas, beveik 16 minučių Gediminas Žalalis. Visi šie vyrukai šiuo metu taip pat yra aikštėje, taigi ištempti dar 2 kėlinius bus tikrai nelengva. Gediminas Žalalis kairė ranka puskablis, aukšta trajektorija. Viktorija, 4 iš eilės ir 9 šiose rungtynėse, Žalalio taškas. Pabandė pagreitinti žaidimą Gediminas Žalalis ir gerai įkirtinėjo į baudos aikštelę, dabar pats veržėsi į ją. Na, Alytaus Dzūkijos komanda vėlgi paneigė tas iš ankstinės prognozės, kad žalgiriečiai antrąją mačo dalį pradės galingų spurtų ir, kas svarbiausia, neleidžia jam įvykti.
Plius vieną kol kas turi kauniečiai. Pangosas Deivisas Jankūnas antrą kartą. Čia Perišas Peti dirba išsijuosis gynyboje, padeda savo komandos draugams. Tiesiog privalo ateit. Mane šiek tiek nustebina Ala Ravaroko pasakymas. Bent jau Pauliaus Petrilevičiaus lūpomis stengsis komanda žaist greičiau. Galvokim, ar to ekipai reikia. Turėdamas mažesnę rotaciją, bėgsi greičiau numirsi aikštėje, ar ne? Na, tai labai rizikingas sprendimas. Vat būtent. Nebent variantas, kad tu parinksi pigesnių taškų. Tada tai. Bet jeigu dar ketvirtajame kelnyje jie tampysi, sakykime taip, žalgiriečiai su varžovais, tuomet tai gali būti savotiškas achilo kulnas Dzūkams, kurie dabar ginasi aikštė beje, vertindami ir tą faktą, kad Žalgiris iš toli dar nepataikė nei kartą. Taip, visai logiškas gynybinio plano pasirinkimas, vėlgi galima leisti provokuoti žalgiriečius tolimiems metimams, šiandien kol kas jie nekrenta, jeigu žinoma pradės jie kristi kaip iš gausybės rago, tokiu atveju vėl bus galima keisti gynybos sistemą, kai talion gynybos sistemas galima ir patikrinti varžovus. Ir jų kantrybė. Na, čia vėl situacija, kas buvo mačo pradžioje. Žalgiris greit renka varžovams pražangas. Ištampyta aikštės gynyba, Tipanas galėjo atakuot. Pangosas 0-6. Žalgirio pataikymas. Ir pasiteisina ta gynybinė taktika. Žalalis nepasiėmė kamulio, turėjo pranašumą situacijai. Ulanovas tiesiog yra atletiškesnis, galingesnis. Dabar dar kartą tai bandantis įrodi. Trečias žalgiriečių šansas ir vėl aikštės gynyba. Ne, su savo žmonėmis, dabar su savais dirba Dzūkai. Tai kaitaliojamas gynybų sistemų ir toliau vyksta, Tupanas iš toli prameta, kova dėl kamulio, galų gale Alanas Wigginsas sugraibo žaidimo įrankį savo rankose, Danisevičius prašanga prieš jį pirmoji Kauno Žalgiriui per sužaistas daugiau negu 2 minutės trečiajame ketvirtyje. Padvigubino kauniečiai dabar gynybą prieš Paulių Danisevičių, aikštės kampe jau pametęs buvo kamulį Paulius, bet arbitrai lieka, palieka kamulį Dzūkams, Žalalis Danisevičiu. Perišas Petį ir toliau jį prižiūri Akselis Tupanas, vienas iš nominalių Dzūkijos lyderių, dar nėra pelnęs nei vieno taško. Dabar Tupanas jau prieš Petį puolime ir nėra taškų. Kamuolys perimtas, 15 Dzūkų klaida. Mes nesuskaičiavom, kiek tų prarastų kamuolių buvo juos atiduodant vienas kitam. Na kartą Žalalis varydamasis pataikė savo į koją, daugiau atrodo viskas buvo su perdavimais padaryta blogai. Kaširvas beje šiame mače pataikė tik antrą savo tritaškį. Dabar prametęs, apskritai, šiame sezone Rusas meta nedažnai iš tolimo nuotolio, nors vadinamas universaliu vidurio polėjais, buvo pataikęs tik vieną iš 5. Kaširovas kovoja dėl kamulio ir atrodo, jam yra fiksuojama asmeninė pražanga. Ir tai yra ketvirtoji šiame ketvirtyje Dzūkijos ekipai, ketvirtoji Kaširovo. Prieš tai Žalalis prasižengė 3 kartus, kalbėjome apie tuos kertinius Dzūkų krepšininkus. Priverstinis keitimas, o dabar baudos aikštelėje dar ir pasirodžius Antanui Kavaliauskui. Gali būti riesta Dzūkams. Na, toks labai įdomus sprendimas ir visiškai nereikalingoje situacijoje. Pražanga tiesiog bandydamas suimti kamuolį, šiek tiek kliudė varžovą Kaširovas ir dabar tokioje situacijoje, kur tikrai nenorėjo išnaudoti savo ketvirtosios pražangos, Rusas ją ir išnaudoja. Pangosas iš vidutinio nuotolio 2.35.32, vėl plus 3 Kauno Žalgirį, tačiau apie didesnį Kauno Žalgirio komandos pranašumą ir toliau niekaip negalime kalbėti, Dzūkai laikosi. Ketvirtą tašką pelnė Pangosas, pirmąjį metimą realizavo iš žaidimo, dabar pažeidęs taisyklės antrą kartą iš eilės, tai yra antroji Žalgirio pražanga šiame kelnyje Pangosui, taip pat antroji nuobauda. Ir supykė Šarūnas Jasikevičius, akivaizdu, kad tikrai netokių rungtynių tikėjosi, bent jau netokios antrosios rungtynių dalies. Dažniausiai būdavo Žalgiris žaisdamas su žemiau turnyro lentelėje esančiomis komandomis, antroje rungtynių dalyje įrodydavo savo pranašumą. Išimtis buvo Sil Karaliaus Mindaugo turės ketvirtfinalyje, kur Šiauliai su Žalgiriu kapojosi, kaip mėgstama sakyti, iki pat rungtynių pabaigos. Tiesa, tuomet Šiauliai turėjo savo fantastiškas rungtynės sužaidusi Lauryną Birutį. Šiandien tokio vieno aiškaus lyderio Dzūkijos komandoje nėra. Danisevičius atėjus Alarui Varokui atlieka vis svarbesnį vaidmenį savo komandoje. Aišku, prieš Micičio apsigint yra sunku. Gediminas Navickas po truputį nueina savotiškai į šešėlį Dzūkijos komandoje. Mes kalbame apie kamuolio žaidimą. Kelisonas irgi kol kas sėdint atsarginių žaidėjų suolo, o žalgiriečiai vėlgi spėjo po Micičiaus antros baudos bandys paspausti varžovus nuo galinės. Taip, jeigu reikėtų sudaryti kažkokį neoficialų Lietuvos Dzūkijos komandos gynėjų reitingą, Danisevičiaus akcijos jame tikrai yra aukštos ir jos kyla. Ir sakyčiau, dabar Danisevičius tik nusileidžia Perišui Petį, kuris na, ir buvo pakviestas į komandą su mintimi būti jos lyderiu ir organizuoti polimą bei būti atakų užbaigėjų.
Kol kas šiose rungtynėse Perišas Petis žaidė 13 minučių. Taškų jo sąskaitoje nėra, visi trys metimai žaidimo buvo netaiklus. Pataiko Micičius, Žalgiris spaudžia varžovus nuo galinės, Jankūnas ant suolo, Vaitas vietoj jo. Ir Žalgiris tik dabar sugrįžta prie savo didžiausio turėto pranašumo rungtynėse, tai yra 5 taškų skirtumo. Vėlgi labai keista apie tai kalbėti, žinant, kiek klaidų yra atlikusi šiose rungtynėse Alytaus Dzūkijos komanda, tačiau vėlgi net ir tas didžiulis klaidų skaičius neleidžia Žalgiriui išsiveršti priekį solidesnių skirtumų. Dabar dar viena dzūkų klaida, pražanga puolime. Jasikevičius diskutuoja su vienu iš šių rungtynių arbitrų. Rezultatai kitose arenose. Asmeninė. Klaipėdoje Neptūnas pirmauja prieš Nevėžį, prasidėjus ketvirtajam keliniui 6 taškais. Šiauliuose po 2 kelinių Šiauliai pirmauja 7. Panevėžyje Lietkabelis pirmojo kelinio pabaigoje jau turi 10 taškų pranašumą prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Na va, visos tos komandos, kurios yra antroje turnyro lentelės dalyje, vertina faktą, kad pasvaliečiai gali prarasti taškus Panevėžyje. Tai realu, pas mus minutės per traukėlę, kauniečiai turi plus 5. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Kągi, 37-32 sužaidus, beveik 4 minutės trečiojo kelnio metu. Žalgiris dar žingsnio į priekį tikrai nedėjo. Ir jūsų ekranuose matoma statistika, klaidos, klaidų grafa. Čia dzūkai pirmauja beveik 2-15-8, tačiau Kauno Žalgirio komanda ir toliau negali pasigirti gerų pataikymų į žaidimo. 38% dvitaškių ir 0% tritaškių. Taigi Žalgirio komanda iš tolimesnės distancijos nieko negali pasiūlyti. Taškus verčia beveik vien iš savo iš varžovo baudos aikštelės. Ir taip Dzūkijos komanda toliau turi šansų, kol stringa žalgiriečiai. Na, dabar Šarūnas Jasikevičius duoda antrą šansą Artūrui Milakniui. Pastarasis rungtyniavo iki didžiosios pertraukos, kartą iš toli metė netaikliai, o Dzūkai priverstinai be Kaširova bando improvizuoti. Janisevičius, variantų nėra, perlaikytas kamuolys ir Kavaliauskas sunkiai kyla nuo grindų, ateina į puolimą, šlupčioja šiek tiek, gali būt, kad nikstelėjo kiek dešinės kojos čiurna. Tiesiog toks minimalus nykstelėjimas, atrodo, gali ir toliau rungtyniauti. Išlakstys, ko gero. Išlakstys. Pražanga. Puolime. Antanas Kavaliauskas turėjo pastatyti užtvarą, bėgdamas į baudos aikštelę. Na, galimas daiktas, kad dar nebuvo spėjęs išsivaikščioti tos savo traumelės ir dabar šlupčioje Kavaliauskas prevencinių priemonių Žalgirio trenerio štabas nesijima ir toliau vidurio puolėjas ant parketo. Na, judesyje buvo pastatyta užtvara, to griežtai daryti krepšinėje negalima. Žalgiris turi 3 pražangas šiame ketvirtyje. Dzūkai išnaudojo pražangų limitą, bet vėl pasižiūrėkime į mestų baudų grafą. 15-17 pataikė kauniečiai. Didžiąją dalį iki didžiosios pertraukos. Kokios nerezultatyvios rungtynės po pirmojo kelnio, antrasis ketvirtis baigėsi 12-10, čia Perišas Peti. Pirmi 3 iš 3 tritaškai, po to ilgas štėlis ir dabar vėl pataiko Dzūkai, 4 iš 8. Ir Dzūkija pastaruoju metu rungtyniavo be tritaškų, tačiau kokį dabar tolimą metimą įsmėgė Perišas Peti. Kavaliauskas, na, akivaizdu, kad kažkas nėra visiškai gerai. Ir galbūt netgi reikėtų atlikti keitimą Žalgirio komandos trenerių štabu. Čia Peti Malūnėlis į Žalgirio krepšį. Penktasis taškas iš eilės. Danisevičius laukia perdavimo ir galėjo užbaigti ataką tolimų metimų. Va tau ir lyderio savybės antroje rungtynių dalyje. Kai pristabdytas buvo Žalalis, kai sėdi Kaširovas ant suolo, blokuoja Petrilevičius Kavaliausko metimą. Ir provokuoja Pangoso pražangą ir stos prie baudos metimo linijos. Universalu. Spurtas 5-0, nesėkminga Kavaliausko atkarpa, jis bus keičiamas, Brendonas Deivisas pasirodys aikštėje. Pangosas turbūt užleis vietą Pauliui Valinskui.
O čia antroji Kavaliausko klaida paeiliui, po to sekęs Petrilevičiaus reidas į Žalgirio aikštelę, tačiau visą tai po minutės pertraukėlės. Žalgirį kamuoja ir toliau toks po eurolyginis rungtynių sindromas. Nekartą tą yra tekę matyti Lietuvos krepšinio lygoje, kaip po gerų rungtynių eurolygoje. Žalgirio komanda Lietuvos krepšinio lygoje dažnai stokodavo papildomos motivacijos rungtyniaudama prieš žemiau turnyro lentelėje esančius varžovus. Rezultatyviausia abiejų komandų krepšininkai. Jankūnas 10 taškų Žalgirio gretose, Paulius Petrilevičius 9 Dzūkijos ekipoje. Čia pat ir 10-asis Pauliaus Petrilevičiaus taškas. Na, panašu, kad ir tas sindromas kartojasi ir šiuo atveju. Dar ketvirtadienį čia namuose įveikė Barcelonos komandos žalgiriečiai. Sekmadienį turi problemų su Alytaus Dzūkijos klubu. Pataiko Petrilevičius, pelno 11-ąjį tašką, tampa rezultatyviausiu savo komandoje ir palieka kauniečius besivejančios ekipos vaidmenyje. Kągi, to matėme jau kuris laikas nuo antrojo kėlinio, čia Micičius, arčiau krepšio, viskas labai paprasta, du taškai, Jonas Vaikinsas net nesitikėjo tokio serbo akibrokšto. Visą antrąją rungtynių dalį Danisevičius atlieka į žaidėją vaidmenį savo komandoje, dabar Valinskas jau su juo pakeitęs Pangosą. Peršas Peti Mina, aikštės ribas, na, reikia pagirti Dzūkiją, antrojo rungtynių dalyje komanda mažiau praranda kamuolių, mažiau tų neišprovokuotų klaidų, nors jų iš viso dabar yra jau 17. Taip, tačiau progresas tikrai yra, galėjome kalbėti, kad per pirmosius du kėlinius tų klaidų buvo 14. Dabargi tik 3 klaidos per sužaistas beveik 7 minutes jau yra neblogas pasiekimas. Na, kauniečiams vis nepavyksta išprovoko daugiau alitiškių pražangų, kad būtų galima parinkti taškų baudomis. Žingsniai. Deivisa žingsniuoja, Žalgiris neturi tiek daug prarastų kamuolių, tai buvo 11. Tai buvo 11 kauniečių klaida. Tačiau jau vien šiame ketvirtyje Žalgiris yra daugiau kartų suklydusi komanda negu Alytaus Dzūkija. 4 žalgiriečių klaidos prieš 3 dzūkų ir rezultatas toliau lygus, lieka pusketvirtos minutės. Žalalis galėtų aktyviau sužaist prieš Artūrą Milaknį. Vienas prieš vieną, 2 kartus sėkmingai atlikęs reidus trečiajame kelne. Vaikinsas į ridena kamuolį į varžovų krepšį ir vėl padidina pranašumą iki plius 2. Man pasirodė, kad net Viginsui metant kamuolys išslydo šiek tiek iš jo rankų, tačiau panašu, kad viskas buvo tvarkoje. Viginsas pelno 2 taškus, vėl Dzūkai priekyje, Micičiaus atsakymas ir čia dvigubomis pastangomis stabdomas serbas. Viginsui ar Petrilevičiui, ką arbitras? Viginsui rašoma pražanga. Trečioji ir pastarojo krepšininko pražanga. Žalalis su 3 aikštėje, Kaširovas su 4 ant suolo. Nu, Alvaras Varka žaidžia tokį vabank krepšinį, jo lyderiai žaidžia vis daugiau minučių, antroji rungtynių dalis tiksi, laiko dar yra, žiūrėsime, ar jėgų pakaks Dzūkams. Tiesiog nėra iš ko rinkti, situacija labai paprasta, atsarginių žaidėjų suolo gale. Sėdi Gediminas Navickas, Sušinskas ir nežaidęs Tomas Pačėsas. Na, Litiškių kapitonas sužaidė 8 minutes, prametė 3 metimus iš žaidimo, prarado, atkovojo tiesa vieną kamulį, atliko rezultatyvų perdavimą. Sušinskas pasirodė epizodiškai, Pačėsui kol kas šansų nėra. Prameta Micičius bauda. Abi. Abi baudas prameta serbas ir toliau Dzūkija pirmauja ir gali netgi padidinti dabar, ar netgi padvigubinti savo pranašumą. 13-8, trečiasis ketvirtis. Peti. Iš toli paruošta ataka turėjo laiko. Dzūkų legionierius kaip niekada šiame mače, vertinant tai, kokį sunku tritaškį buvo pataikęs prieš tai. Stepauta Viginsas prie Jankūno.
Deivisas prie žemesnį varžovą Petrilevičių, čia sudėtingas amerikiečio metimas ir kova dėl kamulio laimima Dzūkijos naudai. Labai gerai Petrilevičius dirba kūnu, besigindamas už galingesnius ir aukštesnius su savo varžovus, tą matėme ir prieš Kavaliauską, ir prieš Jankūną, tą matėme ir dabar, Žalalis, sakiau, turi būti aktyvesnis, tai rodo jo devintasis taškas, Dzūkų rekordinis pranašumas antroje rungtynių dalyje ir Jasikevičiaus minutės per traukėlę. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Siekiant pergalių, svarbi kiekviena detalė. Kostiumai pergalėms. Balfa. Rule number one – in flavor we trust. Canes, change your soda. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Apie rezultatus iš kitų arenų, Klaipėdoje panašu, kad Klaipėdos Neptūno komanda iškovos pergalę prieš Kėdainių Nevėžį, ten vyko žaisti bus trečios minutės ir Neptūnas pirmauja 15 taškų skirtumų. Šiauliuose persiritus trečiam kelniui antroje dalį Šiauliai turi 15 taškų pranašumą prieš Utenos Juventus. Panevėžyje prasidėjus antrajam kelniui Lietkabelis turi 13 taškų persvarą rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis. O čia Kauno Žalgirio komanda atsilieka jau 4 taškais po 6 Gedimino Žalalio taško šiame ketvirtyje prieš Alytaus Dzūkijos ekipa. Milaknis, jo metimas iš toli ir tik dabar Kauno Žalgirio komanda pataiko savo pirmąjį tolimą metimą šiose rungtynėse. Kiek reikėjo laukti? 28 minutės. Reikėjo pramest pirmus 7 metimus ir tik dabar Žalgiris pelno 11 tašką. Iki to momento buvo 8-8 sužaistas rungtynių minutės. Denisevičius kaip užsuktas toliau vadovauja savo ekipos polimui. Petė iš toli. Dar viena paruošta Dzūkų ataka. Reikia pataikyti tokius metimus svečiams. Tuomet mes turėsime intrigą ir toliau. Na, Petė bent jau atsidarė savo taškų sąskaitą. Gali guostis tuo šiame kelinėje ir šiose rungtynėse jau 5 taškai yra surinkti. Valinskas ieškojo Ulanovo, Ulanovui nepavyko atsipalaiduoti nuo Elano Viginso gynybos. Dabar Ulanovo žaidžia prieš Elano Viginsą. Ateina Petrilevičius į pagalbą ir užsidirba pražangą. Paulius Petrilevičius trečią kartą. Trečią kartą Ulanovas prie baudos metimo linijos. Ulanovas sėkmingai provokavo pražangas pirmoje rungtynių dalyje. Prie baudų metimo linijos mes jį metėme metant 6 baudų metimus. Visus taikliai. Pataikė, taip. O dabar po pertraukos vėl. Jis juos meta, 7 iš 7, 9 Ulanovo taškas. Dar ir 8 atkovoti kamuliai. Tokia yra šio polėjo statistika. Per beveik 17 žaistų minučių, tačiau iš žaidimo pataikytas tik vienas metimas iš 5. Žalgirio spaudimas vėl nuo galinės. Danisevičių prižiūri Valinskas. Vienas prieš vieną. Iš žaidimo Žalgiris meta labai žemų pataikymo procentų, tik 31. Dzūkai tuo naudojasi ir toliau yra labai arti Kauno Žalgirio. Šiame kelinyje netgi ir pirmavo. Labai kibiai stengiasi gintis kauniečiai ir žmonės be kamulio ir kamulio turinti krepšininką. Petrilevičius, kokia sudėtinga situacija. Klaidinamas judesys verpstė. 13. Pauliaus taškas. Na, Petrilevičius yra tik 2 m 1 cm ūgio aukštaūgis, tačiau akivaizdu, kad savo karjeroje jis jau yra pripratęs būti žemesniu vidurio, tai yra priekinės linijos žaidėjų. Čia pražanga. Petrilevičiui ketvirtoji asmeninė, dar vienas vabank, vienas žaidėjas su 4 pražangomis keičia, kitas žaidėjas, pasirodo Kaširovas, Sušinskas vietoj Perio. Na va, ateina tas metas, kai Varkui nebėra iš ko rinktis, tenka rizikuot paskutinės akimirkos dar tik trečiajame kelinyje. O dar visas ketvirtasis, o įvertinkime ir tą faktą, kad Petis žaidė jau 22 minutės. Aikštėje pasirodė Žalalis be keitimų visą trečią kėlinį atidirbęs jau su 25 beveik minutėmis. Viginsas daugiau nei 22 minutės. Na tai gali labai kirsti kitų greblio koto galų. Alaro Varako komanda jau ketvirtajame rungtynių kelinėje, tačiau kol laikosi Dzūkai, toliau negalime kalbėti apie tai, kad Žalgiris perėmė kažkokią iniciatyvą. Vienas taškas persvaroje, dar tikrai nėra pavasaris. Denisevičius.
Kaširova užtvara, Danisevičius iki galo, forsuoja įvykius. Kova dėl kamulio, Sušinskas saugo jį savo rankose. Žalgiris turi keturias pražangas iš pokrepšio. Iš pokrepšio du taškai. Prieš jį buvo Artūras Milaknis, kuris, žinoma, negalėjo ūgiu prilikti Rusui. Antruoju dzuku tampa Rusas, surinkęs 10 arba daugiau taškų, 11 sąskaitos. Sušinskui pražanga, Micičius meta dvi baudas. Vėlgi, akivaizdžiai, Žalgiris žaidžia aštriau. Po didžiosios pertraukos jau metė 8 baudų metimus nuo trečiojo kėlinio pradžios. Tačiau pataikė 8. Nemetė net 10 baudų metimų, pataikė 8. Vaitas vietoje Pauliaus Jankūno, vėl matysime kibę žalgiriečių gynybą. Micičius prie baudos metimo linijos, stovintis taip pat dažnai kaip ir Edgaras Ulanovas. Tik pataikė kas antrą iš 6, dabar 4-7. Šeštai tašką renka serbas. Ir yra trečias pagal rezultatyvumą. Po Jankūno ir Edgaro Ulanovo. Šie pelnė atitinkamai 12 ir 10 taškų. Taigi šiame ketvirtyje Alytaus Dzūkija nepaisant šių dviejų pataikytų Micičiaus baudų metimų ir toliau pirmauja. 19-17 Alytaus ekipos naudai šiame kelnyje. Petis grįžta į aikštę vietoje Viginso. Na kągi, dabar mobilesnis be Viginso Alytaus Dzūkijos komandos penketas su vieninteliu vidurio puolėjų Anatolijų Kaširovu prieš akiją. Žalvaris žaidžia sunkio krašto puolėjo poziciją. Sušinskas lengvuoju kraštu. Danisevičius prieš Milaknį. Nenuėjo kamuolys po krepšiu Kaširovui. Ten keitėsi žalgiriečiai gynyboje. Ir baigėsi šį mėsmalį trečiojo kelnio pabaigoje. Taigi po trijų kelinių Kauno Žalgirio komanda pirmauja tik vienu tačku. 48-47. Galbūt daugelis nesitikėjo tokios kovos. Tačiau panašu, kad ir ketvirtajame kelnyje gali būti įdomių vaizdų. Čia per traukėlę greitai grįšim. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Nėra valčių pasvalys. Nepaims. Taigi vos vieno taško trapi Kauno Žalgirio persvara prieš lemiamą ketvirtąjį kelinuką. Algirdai, na, atrodo, kad gali ir prisižaisti žalgiriečiai su tokiu žaidimu ir su tokiu, na, ne visai galbūt tik geru nusiteikimu. Nu, prisižaisti, aišku, gali, bet šiaip tai net keista, kad Dzūkija leido Žalgiriui įmesti 48 taškų per 3 kėlinius. Tai čia fantastika yra, iš tikrųjų, antra vertus, tai sakyčiau, gal tos pražangos, po 4 pražangas jau turi ten Petrilevičius Kaširovas, va šita yra didžiulė bėda, sakyčiau, kad Alytaus komandai čia momentui. Tai iš tikrųjų, bijau, kad gali net laikyti, tai kad bijau, nu, aš neutralus esu, bet žinot, kad gali ir net laikyti to dalyko, bet čia antra vertus dar vienas dalykas yra, kad buvo tokių rungtynių, mes atsimenam su Lietkabeliu čia Kaune, vienas taškų dėlamėjo Žalgiris tokios buvo, išsitraukė, bet su Rytu neįsitraukė. Taip kad jeigu Dzūkija sugebėtų atraukti iki pat galo paskutinių kelių minučių, tai sakyčiau, kad tai būtų įdomi pabaiga. Bet tai manau, kad tiek Žalgirio yra pranašumas šiam momentui. Na, tikėkime, kad taip ir bus ir ketvirtasis kelnys bus karštas. Mes grįžtame būtent į jį.
Kągi, ačiū Ervinui, ačiū Algirdui Braziui ir toliau. Kauno Žalgirio komanda negali paskirti gerų pataikymų šiuose rungtynėse į žaidimo. 31 procentas, tik vienas pataikytas tolimas metimas iš 8. Ir jau 25 mestos baudos čia Sušinskas pasižymi savo pirmaisiais dviem taškais mače. Na, bet po tokio juvelyrinio Danisevičiaus perdamo dar labiau spėjo šis krepšininkas kelia savo akcijas Esto akise ir dar labiau stumia į suolo antrą pusę. Kitus įžaidžiančius kamuolį krepšininkus visą antrąją rungtynių dalį. Danisevičius modeliuoja dzūkų žaidimą, Milaknis pataiko iš toli. Antrasis Žalgirio tritaškis šiame mače. Ir antrasis Milaknio pataikytas tolimas metimas. Na, kas kitas turi mes tritaškis, jeigu ne Artūras. Plius du, kauniečių naudai, dvigubina dabar. Jankūnas spėja prie Kaširovo, Viginsas bumsi kamuolį, užuot iš karto jį atidavęs rusui į baudos aikštelę. Ir prisižaidė su kamuoliu amerikietis Milaknis greitame puolime prieš Danisevičių, kuris yra įveikiamas varžovas, tačiau atrodo per toli atsispyrė, dėdamas dvi žingsnį Milaknis, taškų nėra, Danisevičius. Siautėja Paulius, lindo dabar po Milaknių gynyboje, a puolime, na, Varakas kita vertus sakė, žais greitai. Yra dar jėgų, kodėl ne? Na, toks siautėjimas Pauliui Danisevičiui padėjo užsitarnauti nemažai šlovės ir Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo ketverto metu. Būtent jis buvo neabejotinas savo komandos lyderis. Kita vertus, rytį su kamuoliu ir žais lengviau negu be kamuolio. Per kelias sekundės tu jį praradęs, vėl plušiko, ne 20 sekundžių po savo lenta. Eikvoja energiją, kurios ir taip liko turbūt nedaug lyderių žaidime. To reikės. Prašo keitimo Danisevičius dabar. Jį pakeis. Kelisonas. Ir Kelisonas pasirodys ir Petis netrukus aikštėje. Ir Paulius Petrilevičius, taigi trigubos iš karto keitimas iš Esto. Ir dar vienas vabankas, Širovas su keturiomis, Petrilevičius bus taip pat aikštėje su keturiomis pražangomis. Milaknis, trys taškai, įsimėt Artūras Milaknis ir tai yra pirmasis labai didelis pavojaus signalas. Alytaus Dzūkijos komandai dar ir draugiškas Milaknio pašnekesys su Mantu Butvilu apie rungtynių įvykius. Čia minutės per trukėlės prašo Varakas. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Minutės per trukėlės metu Alaras Varakas turėjo priekaištų Alanui Viginsui, kažką karštai bandė aiškinti Viginsas, tačiau Alaras Varakas atšovė per tave. Mes praleidome 6 iš eilės Artūro Milaknio taškus arba 2 iš eilės pataikyti tolimus metimus. Taigi dabar Alano Viginso nėra, komandos penkete yra Paulius Petrilevičius, nebėra Danisevičius, yra Čarlzas Kelisonas. Ir yra Anatolijus Kaširovas, labai greitas penketas gali būti pakoreguotas. Na, kol kas alitiškiai per 2 minutes ketvirtajame kelnie dar neprasižengė nei karto, bet ir Petrilevičiu ir Kaširovui tos pražangos bus paskutinės. O va tada jau Viginsas neišvengiamai vėl kils nuo atsarginių žaidėjų suolo, pasirodė Pangosas Žalgirio penkete ir Valinskas vienu metu, tokios rotacijos dar nematėme šiuose rungtynėse. Reikia gaudyti alitiškių mažiukus. Vienas jų, Kelisonas. Kelisonas, du su pražanga. Ir dar mes vieną baudą. Dzūkijos komandos legionierius šiose rungtynėse pelnė 7 į savo tašką. Metęs prieš tai vieną tritaškį, pataikęs dabar 2 iš 3 metimų iš vidutinio nuotolio. Viskas, eksperimentai baigėsi. Vaitas aikštėje, Valinskas ant suolo. Ir Čarlzas Kelisonas gali pakartoti savo rezultatyvumo rekordą Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš Lietuvos rytą jis yra pelnęs 8 taškus. Šiandien taip pat yra surinkęs 8, taigi pakartotas rezultatyvumo rekordas ir po 3 kelis nuo taškų ekipas vėl skiria tik 2 taškai. Labai trapus skirtumas. Na va, priverstinis keitimas į gerą išėjo dzūkams. Dabar žiūrim, kaip Kelisonui seksis apsiginti nuo Kevino Pangoso žaidimo 1-1. Kamuolys keliauja į žrybį, bet nuo Kelisono. Na, bent jau po didžiosios pertraukos dzūkai prarado tik 5 kamuolius, lyginant su to, kas buvo pirmoje rungtynių dalyje didelis postumis į priekį.
Taip, sumažintas klaidų skaičius, vėlgi sulaukima daug netaiklių metimų iš Kauno Žalgirio ir tai yra sėkmės receptai. Būtent tai ir leidžia elitiškiams išlikti. Konkurencingiams šiose rungtynėse Pangoso Michael Jordano stiliumi atliktas metimas. Na, Šarūnas Jasikevičius jau ne kartą yra gyręs po Eurolygos rungtynių Keviną Pangosą, paminėjo, kad tai yra tikras šio sezono Žalgirio lyderis ir tokiu atsakingu momentu būtent kanadietis imasi lyderio vaidmens. Nors tą, vadinkime tai persilaužimo, kol kas modeliuoja būtent Artūro Milaknio tritaškiai. Taip, tritaškiai gerokai pagyvino Žalgirio puolimą. Kurios jis vienas, absoliučiai vienas šiose rungtynėse ir sumetė. Trys pataikyti žalgiriečių tritaškiai, toks yra kol kas Kauno Žalgirio komandos pasiekimas. Na ir nepiknaudžiavė tolimais metimais žalgiriečiai, mešė tik 10 kartų, tačiau tolimų metimų labai trūksta Žalgiriui. Naujas 14 sekundžių turi dzūkai, buvo 20 sekundžių be prošvaišių atlikti metimą šioje atakoje. Įdomu, kad ir Alytaus Dzūkijos komanda pačioje rungtynių pradžioje pataikiusi tris tolimus metimus, vėliau pridėjo tik vieną. Ir tą padarė labai labai sunkioje padėtyje buvęs Petis. Čia perimtas kamuolys, Petrilevičius yra stabdomas. Švariai Jankūnas dirba gynyboje. Ulanovas prieš jį žemesnis kelias, iš karto žais Edgaras Ulanovas, tačiau atmeta kamuolį Jankūnui, šis iš toli, 3 taškai, ketvirtas žalgiriečių tritaškis, atsirišo krepšys ir kapitonai. Na va, ir didžiausias pranašumas antroje rungtynių dalyje, ką turi kauniečiai, dar 6,5. Įdomu tai, kad tai buvo tik penktas Pauliaus Jankūno šiame sezone pataikytas tolimas metimas Lietuvos krepšinio lygoje. Kelsonas įžaidžia kamuolį, Pangosas be kamuolio su pečiu dirba pavyzdingai. Betis arčiau krepšio stabdomas. Sušinskui Šanciukas išnaudoja Mindaugą savo šansą. Dar vienas X-faktorius Dzūkijos ekipoje. Mindaugas Sušinskas šiame sezone buvo pataikęs 20 iš 56, tačiau šiose rungtynėse iš tolimo nuotolio berods nebuvo metęs nei karto. Taip, nebuvo metęs nei karto, pataikė savo pirmą meštą tolimą metimą ir galų gale žaidžia drąsiau šiose rungtynėse, čia pražanga prieš Jankūną. Viskas, Pauliaus Petrilevičiaus pasirodymas yra baigtas šiame mače. Viginsas keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolo, 19,5 minutės, 13 taškų, 4 iš 5 metimų iš žaidimo, visos 5 baudos, 4 atkovoti kamuoliai, tiesa 3 prarasti, vienas perimtas, 2 blokuoti varžovų metimai ir 4 išprovokuotos pražangos. Visgi keliamas ne Viginsas, o Žalalis, Viginsas jau ruošėsi eiti į aikštę, tačiau treneris Alaras Varakas tikriausiai laukia Kaširvo 5 pražangos. Taip. Paulius Jankūnas, ketvirtasis iš eilės, Pauliaus taškas. Na, didžiulė ta buvo rizika, 4 Petrilevičiaus pražangos, jis ir turi netokį didelį ūgį, kaip Paulius Jankūnas nusileidžia ūgiu Pauliui Jankūnui, galbūt šiek tiek ir jėga, nors pakankamai tvirtai stumdosi su savo oponentais, su savo aukštesniais oponentais. Petrilevičius visgi žalgiriečiai sužaidė aštriau prieš Petrilevičių ir eliminavo jį iš rungtynių. Vėl žalgiriečių spaudimas, kol kas dvi pražangas turi Kauno ekipa, dzūkai prasižengia kartą. Nėra Danisevičiaus kelias, nes jis žaidžia kamuolį iš ragų, žais dzūkai. Kas ateis ant uselio, ateina Žalalis. Leidžiasi dabar žemyn. Sušinskas, perdamas Kaširovui, šis iš karto atakuoja dabar greitas metimas. Ir galbūt čia Brendonas Deivisas kiek sutrukdė Rusui. Paskubėjo šiek tiek Kaširovas. Pangosas. Ulanovas palei galinę liniją, dvigubomis pastangomis bandė stabdyti Ulanovą litiškiai. Na, prie Žalalį Edgaras tikrai gali laužt drąsiai vienas. Čia būtina pagalba dzūkams. Kaširovas neatėjo į pagalbą. Buvo prie Brendono Deiviso, bijojo palikti amerikietį ir Žalalis neapsigynė vienas prieš Ulanovą. Na, vertino gal tą faktą, kad tais Kaširovas į tą pusę, kur dešinę ranką variosi kamuolį Edgaras, pasirinko savo stiprėje, kairėje ranką ir buvo teisus. Plius 8. Žalgiris artėja prie dviženklės persvaros, Petis improvizuoja. Pats pradėjo, pats baigė ataką, Kaširovas baigė pasirodymą. O dabar tikrai Viginsas eina į aikštę. Vėlgi, ta rizika, kurią ir turėjo naudoti Alaras Varakas, turėdamas mažą rotaciją, galų gale jau pašalino 2 dzūkų krepšininkus čia. Reklaminė minutės pertraukėlė, mes vėlgi greitai grįšime. Būkite kartu. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė.
Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klaipėdos Neptūno komanda jau galima pasveikinti su iškovotą 18-ąją pergalę šiame sezone. Klaipėdiečiai namuose 81-64 palaužė Kėdainių Nevėžį. Šiauliuose Šiauliai artėja prie savo 9-osios pergalės ir tai būtų nepalankus rezultatas Alytaus Dzūkijai. Šiauliečiai kol kas turi 19 taškų pranašumą 4-ojo kėlinio viduryje prieš Utenos Juventus komandą. Jeigu šiandien Šiauliai ir iškovos pergalę, Dzūkus nuo 3-9 pergalės turinčių komandų grupelės jau skirs 2 pergalės ir Panevėžyje Lietkabelis artėjant pirmąjį mačo dalį į pabaigą turi 13 taškų pranašumą prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Na, gali ryti būt, kad tų 3-9 pergalės iškovojusių komandų grupės sumažės iki 2. Dar nenurašykime pasvaliečių, ten yra minus 12, bet ten dar tik į pusėjo mačas. Pas mus Pangosas su Brendonu Deivisu, Žalalis yra priverstas dabar žaisti vidurio polėjo pozicijoje. Ir tai, žinoma, nėra jo pozicija. Tikrai, ir čia taip. Tenka susidurti su gerokai stipresniais ir aukštesniais varžovais, dar kartą pralaimėta mikrodvikova. Va dabar žalgiriečiai viską ir suvers, turėtų iš baudos aikštelės. Čia visiškas chaosas. Alytiškių puolime, jeigu Viginsas mes iš toli, gero nelauk. Na, Žalgiris, kalbėkime taip, galų galę savo individualių pajėgumų ir palaužė Alytaus Dzūkijos komandą, jau turi 10 taškų pranašumą. Bet tam reikėjo 3,5 kėlinio. Taip, Dzūkus galima tiesiog pagirti už gerus sprendimus, už gerą kovą, paprasčiausiai neužteko pajėgų ir neužteko kiek tikslesnio žaidimo jau pačioje rungtynių pabaigoje. Nors dar laiko yra, žinoma, ar negalima prisikalbėti. Vygintui asmeninė. Trečioje litiškiams šiame ketvirtyje dar vienas krepšininkas ir vėl priekinė linija. Ties iškritimo riba. Vėlgi tendencijos labai prastos Alytaus Dzūkijai, jeigu ji dar galvoja apie pergalę, galėtų dabar išgelbėti Dzūkus geras individualus pasirodymas. Perišas peti kažką panašaus ir demonstravo rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu Svil Karalius Mindaugo turės turnyro ketvirtfinalyje. Su fantastišku pataikymu nebent ketvirtasis taškas iš po lentos dar yra ir Danisevičius ant atsarginių žaidėjų suolo, bet nesinaudoja Varakas jo, prašo palikti Kelisoną vieną prieš Edgarą Ulanovą. Taip ir yra. Viginsas, ne blokas, o pražanga. Taip, taigi daugiau aukšto augių rotuoti, Alaras Varakas jau visiškai nebegali, gali tik pasiūlyti Danisevičiaus ir Navicko paslaugas, bei Tomo Pačėso jaunesniojo žaidimą ant parketo, tačiau akivaizdu, kad Alytaus Dzūkija jau susidūrė su labai didelėmis problemomis. Viginsas, 4 taškai šiose rungtynėse baudų nemetęs. Alytiškių legionierius žaidė 26 minutes. Už jį daugiau aikštėje praleido tik Gediminas Žalalis. 55 taškai. Tikrai nėra daug, tačiau dėl žaidimo gynyboje Dzūkai 3,5 kėlinio vertė kalnus, galima sakyti, šiame mače. Ir be Stilijano, ir be Povilo Čiukino. Taip, visiškai sumažėjusi rotacija, praktiškai 9 krepšininkų rotacija. Šiandien buvo rungtynėse, ne praktiškai, o visiškai buvo 9 krepšininkų rotacija. Tomas Pačėsas jaunesnysis nepasirodė aikštėje. Na, viską žaidė tik 8 minutės. Taip, o Alanas Wigginsas dabar pataiko vieną baudos metimą iš dviejų, 67-56 Kauno Žalgirio komanda, taip savo darbinėmis atakomis, kalbėkime taip, galų gale įrodo savo viršų, tačiau dar reikia išlaikyti tą pranašumą. Pažiūrėkime dabar į Žalgirio komandos žaidėjų praleistų aikštėje laiką. Brentonas Deivisas atlieka formulumą, dabar jau sakykime taip. Pavyko patausot Kavaliauską, neaišku priverstinai ar ne, nes čiurnos traumeliai jis buvo patyręs. Gytis Masiulis vos 3 minutės, Sajus visą mačą sėdė ant suolo, Valinskas taip, gavo progos pasireikšti. Visiems kitiems maždaug po 20 minučių išskyrus Stipaną buvo atsekėta. Na, įsivaizduoju, geras pasirodymas būtų, jeigu lyderiai žaistų iki 20 minučių. Viskas virš jau yra ekscesai vadinamieji ir tai yra tas rezultatas, kurio nelaukia Žalgirio komandos trenerių štabas. Na, dabar Alytiškių mažiukai siautėje, bando laužti vienas prieš vieną, ar tai būtų Kelisinas, ar tai būtų Petis. Ir vienas ir kitas meta pro šalį, Viginsui irgi vienas prieš vieną įveikti. Šiuo atveju Brendoną Deivisą lengva tikrai nebus. Micičius.
Beje, Kevinas Pangosas jau yra atlikęs 6 rezultatyvius perdavimus, o Ulanovas surinko 2 dublį, 12 taškų 10 atkovotų kamuolių. Petis laužė sunkus metimai, na, kai nėra iš ko rinktis, tas vienas dažniausiai būna teisingas. Sumažėjęs Žalgirio dviženklis pranašumas iki plus 9, dar 1 minutės per traukėlę. Vichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. BetSafe, lažybos, kazino. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Lieka mažiau negu 3 minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos čia Kaune, Šiauliuose. Šiauliečiai jau smaginasi su Utenos Juventus ekipa plus 31 taško pranašumą 106. Jau 108, 75 ką tik atsinaujinus rezultatui. Ten akivaizdu, kad Šiauliai iškovos 9-ąją pergalę, taigi jeigu pasvaliečiai Panevėžyje patirs pralaimėjimą, 3 komandos turės 9 pergalės ir taip turnyro lentelės kyla į dar vieną komandų grupelę. Turime pirmaujančių ekipų ketvertą, turėsime turnyro lentelės vidurio 3 komandų grupuotę ir dar 3 komandos, kurios bus turnyro lentelės apačioje. Viena iš tų 3 komandų po šios dienos rungtynių bus Alytaus Dzūkijos ekipa. Kuri kitas rungtynės žais namuose, jau su Panevėžio Lietkabeliu, Deivisas Viginsui uždirba dar vieną 5-ąją pražangą. Dabar 2,5 minutės. Žalalė ironiška šypsena žiūri Gediminas į Mindaugą Sušinską. Kas bus dabar, vyrai? Kaip mums dabar reikės? Mindė žaisi 4 numerį. O aš žaisiu 5, ar ne? Lieka Vaitas, lieka Brendanas Deivisas aikštėje. Žalalis liepia eit Kelisonai prie Micičiaus, pats bandys stabdyti Brendaną Deivisą. Ir Tomas Pačiesas jaunesnysis ir jis pasirodo aikštėje žibančios krepšinių akys. Na va, visą dešimtuką išnaudoja, tiesa priverstinai. Šiose rungtynės Salaras Varakas. Ir dabar Tomas Pačiesas jaunesnysis prieš Brendoną Deivisą. Tomas Pačiesas jaunesnysis žaidė 2 rungtynėse vidutiniškai po 1,5 minutės. Micičius iš toli netaikliai, Deivisas laužė iš pokrepšio prieš Pačiesą. Tomas Pačiesas jaunesnysis yra prametęs vieną metimą iš žaidimo, gali įsirašyti pirmosius taškus šiame BetSafe LKL pirminybių sezone. Ir savo karjeroje Lietuvos krepšinio lygoje apskritai, čia Deivisas kovoja dėl kamuolio. Gytis Masiulis pasirodo aikštėje, Tomo sūnus irgi nebuvo. Pastebimas šiame mače, tiesa ir žaidė nedaug. Sėda ant suolo Vaitas, jo pasirodymas šiandien greičiausiai yra baigtas. Gytis žaidė vos 3,5 minutės, prametė vienintelį metimą. Tai kokios rungtynės Alytaus Dzūkijos komandai? 3 aukštaūgiai jau yra surinkę 5 asmeninės pražangas. Praktiškai liko vienintelis aukštaūgis Gediminas Žalalis, žaidžiantis ketvirtuoju numeriu. Dabar jis yra Petis. Vidurio polėjas, o čia Perišas Petis sužingsniuoja. Ne. Taip, vis dėlto sužingsniuoja. Petis žiūrime į klaidų grafą. Alitiškiai dabar bus praradę 21 kamuolį. Dar sykį momentas. Na, kai iškrito Petrilevičius, kai iškrito Kaširovas, tik štai tokiu būdu. Dzūkai bando rinkt taškus ir bando labai nesėkmingai tą daryt. Arba Kelsinas, arba Petis vienas prieš vieną. Taip, nėra jokio reikalo kalbėti apie kažkokius derinius komandinį žaidimą. Negali tiesiog jų atlikti pilnai, kuomet nėra pagrindinių veikėjų aikštėje. Tiesiog reikia individualiais reidais dar pabandyti nustebinti žalgiriečius, tačiau laiko lieka jau labai mažai, o Žalgirio komanda ir toliau užtikrintai pirmauja ir tiesiog gali įtvirtinti pergalę. Čia pražanga prieš Gytį Masiulį. Perišas Petį labai nepatenkintas. Na, iš karto laukiau, kai Micičius likęs su pačiais sužais vienas prieš vieną. Ne, ten buvo užtvara ir Masiulį per virš. Tiesiog permestas kamuolys. Šansas Gyčiui pelnyti pirmosius taškus šiuose rungtynėse. O Pangosas su Kelisnu galbūt apie NCAA kovo beprotybę spėjo pasišnekėti. Abu krepšininkai yra rungtynėvę Šiaurės Amerikos studentų krepšinio lygoje.
Pangosas atstovavo Gonzagos universitetui, kelis nas Vašingtono valstijos universitetui, kuriame kažkada anksčiau yra žaidęs ir buvęs žalgirietis Brokas Motmas. Prameta antrąją baudą, Masiulis, žalgiriečių spaudimo nėra, Dzūkai šiame ketvirtyje yra prasižengę 5 kartus. Na, parodo dabar gestą, koks derinys, suktuką kažkokį turi užsukt Dzūkai. Viskas ties perimetru ir dar vienas. 3+1. Brandono Deiviso asmeninė pražanga. Skaičiuojam Dzūkijos tritaškius šiuose rungtynėse. 6/14. Dar sykį epizodo pakartojimas, atrodo, mindamas tritaškio liniją. Taip, pataikė Kelisonas, taigi 2+1. Du taškai, tuomet lieka tie patys 5/13. Kaip ten būtų, Kelisonas žaidė savo geriausias kol kas karjeroje rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Ir kelia savo akciją Salo Rovaroko akise. Nikola Vasiljevas tiek daug pasitikėjimo šio legionierium nerodė. Dabar 3 taškai atakos metu ir minus 11. Panašių rezultatų baigės ir pastarosios Žalgirio ir Dzūkijos rungtynės, kuomet antrajame rate žalgiriečiai įveikė Dzūkiją 72-60. Tupanas prieš Tomą Pačėsą, Danisevičius su Valinsku. Ir štai kokios karuselės. Tupanas sužaidė savo rezultatyviausias karjeros rungtynės Eurolygoje ketvirtadienį prieš Barceloną pelnimas 21 tašką. Šiandien prancūzo sąskaitoje visiškas nulis. Danisevičius iš pokrepčio. Įsirašo Tomas Pačėsas rezultatyvų perdavimą. O Danisevičius įsirašo pirmosius savo taškų šiame mače. Žemų penketų dabar rungtyniauja, neturėdamas iš ko pasirinkti. Varakas. Žalalis iš priekio. Sajus tik ką pasirodė aikštėje. Tupanas ir toliau yra pirmųjų taškų medžioklėje. Masiulis stabdomas ir jis. Tupanas susigražina kamuolį. Valinskas. Lieka tik 40 sekundžių. Vėlgi kamuolys siunčiamas Masiuliui. Ateina į pagalbą Žalalis. Pačėsas stabdo Tupaną. Žalgiris stringa. Ir galima paploti Alytaus Dzūkijos komandos tokiam netradiciniam penketui, kuris per 24 sekundės neleido išmesti gero metimo Žalgiriui. Paskutinė Dzūko ataka, Žalgiris galės padėti paskutinį tašką savo 21-oje pergalėje šiame sezone. Taigi vakar vilniečiai buvo pavyję kauniečius, tačiau Žalgiris vėl vienvaldis lyderis po šio turo. Neptūnas su 18 pergalių toliau lieka trečioje pozicijoje, Lietkabelis pakeliui į 16. Ir jokio lengvo gyvenimo Kauno Žalgirio komandai šiose rungtynėse nebuvo. Čia Žalgiris ramiai atsikovoja kamuolį, Valinskas matyt jau net nebeorganizuos su komandos draugais paskutinės atakos, taip ir yra persivarantis kamuolys į varžovo aikštės pusę. Viskas, galutinis šių rungtynių rezultatas 72-63. Šiandien Kauno Žalgirio komanda iškovojo labai nelengvą pergalę prieš Alytaus Dzūkijos komandą. 9 taškai išskyrė ekipas ir Dzūkus galima pagirti už tikrai gerą kovą. Per 3 pirmosius kėlinius pritrūko tiesiog žaidėjų Alytaus Dzūkijos komandai. Pabaigoje žalgiriečiai pasinaudojo savo pranašumais ir iš rungtynių eliminavo net 3 priekinės linijos žaidėjus Alytaus Dzūkijos komandoje. Na ir dar apžvelkime rezultatyviausių šių rungtynių krepšininkus. Kauno ekipoje pasižymėjo 17 taškų surinkęs Paulius Jankūnas, po 12 prie pergalės pridėjo Edgaras Ulanovas ir Brandonas Deivisas, su 9 liko Artūras Milaknis, Micičiaus sąskaitoje 7 taškai. Alytaus Dzūkijos ekipoje rezultatyviausiai sužaidė Paulius Petrilevičius, pelnės 13 taškų po 11, Anatolijaus Kaširovo ir Kelisono sąskaitoje Gediminas Žalalis pridėjo 9 taškus. Kągi mes galime modeliuoti situaciją į ateitį. Dzūkam artimiausias mačas namuose. Kovo 11-ąją įspūdinga Lietuvai diena su Panevėžio Lietkabelio ekipo. Po to Šanciukas pasim tašką ir su Prienų Birštono Vytautu. Tai bus jau kovo 19 scenarius. Na, o Kauno Žalgiriui linkime sėkmės artimiausiame mače kovo 9 dieną su Stambulo Fenerbahčia Dogušė ekipa. Štai čia šioje arenoje, o BCFL pirminybėse į geografinį Lietuvos centrą keliauja kauniečiai kitą savaitgalį. O mūsų laukia karštas interviu. Netrukus mūsų kolega Ervinas pakalbins Paulių Jankūną, rezultatyviausią Kauno Žalgirio komandos žaidėją. Vėliau laukia eilė ir su Pauliumi Petrilevičiumi, o mes sporto komentatoriai, aš Rytis Kazlauskas ir mano kolega Žilvinas Aleksandravičius, atsisveikiname ir tariame iki. Sėkmės. Taigi Kauno Žalgiris iškovojo 21-ąją pergalę BCFL čia.